Ei, draugai, ar jūs turėjote galvoje kažkada idėją susikurti internetinį kažkokį tai savo projektą ir nežinote, kur tai daryti, ar tai būtų internetinė parduotuvė, ar tai būtų tiesiog internetinis puslapis? Jūs varte kur, jūs varte hostingerį, nes jie realiai dabar turi viską po vienu stogu. Mes iš jų esame pasiėmę viską jau kurį laiką ir mes esame labai patenkinti. Mes turime domeną iš jų pasiėmę, mes taip pat talpiname savo puslapį informaciją, tai esame išsinuomoję serverį ir mes taip pat per jų puslapį kūrimo platformą Zaira esame susikūrę tinklapį. Tai reiškia, jog įsigiję hostingo paslaugas gausite nemokamą domeną, nemokamą elektroninį paštą, bei galėsite pasirinkti, kaip norite kurti savo svetainę su WordPress ar su Hostinger svetainių kūrimo įrankiu. O jeigu jūs galvojat, ar Hostingerio puslapio kūrimo įrankis yra geras, tai be abejonės, mes per juos esam susikūrę. Seniau mes kūrėmės per Zaira, bet Zaira iš esmės yra hostingeris, jie dabar susikūrė, yra vienas gražus dalykas. Ir kas yra faina su jais, jog jie turi begalę daug nuostabių šablonų, tai tokie nežiniukai kaip aš galėsite lengvai redaguoti jį, susikurti kaip norit. Bet kas yra dar kietas dalykas, jog jūs galite susikurti puslapį per WordPress. Kuom yra gerai WordPress? Tai WordPress puikiai tinka didesniems elektroninės komercijos projektas. Su WordPress nėra limito, kiek produktų į savo elektroninę parduotuvę galite įsidėti. WordPressas taip pat siūlo didžiulį pasirinkimą įvairių papildomų įrankių ir įskiepių. Tai tikrai nepraleiskit šanso susikurti savo internetinio projekto su Hostingeriu. Kaip dabar viskas yra po vienu stogu, viskas lengva. Jie taip pat turi customer supportą, itin gerą, 24 valandas veikiantį. Tai jeigu kažko nesuprasit, parašysit jie ir jie jums viską labai lengvai paaiškins, kaip penkiamečiai, kaip viskas susikurti ir pasidaryti. Mūsų kodas PVS, kurkime internete, darykime projektus ir viskas. Kuo tokia šalis sudėtingesnė, tuo ant to kontrakto futbolinką bando į nepatogesnę arba iš vis nesamoningą situaciją pastatyti, kad jis būtų pririštas, jeigu kas, kuo greičiau būtų galima atsikratyti. Va taip aš išsireikščiau. Nes su mafija, ta prasme, nu Albanija jo, tenai su lažybom anksčiau buvo visokių ir turbūt biški apsivalė, bet Albanų visą laikin bus tokia, bet Albanija, kai buvo vienas futbolinis, galėjus pasakyti, papasakoti istoriją, kaip pavyzdžiui, arba tie pats atrodo Šveicarijoje buvo. Ta prasme, paduoda ir du lapus, bet ten to Šveicarijoje, kas įdomiausia, Albanai buvo vadovai. Vien tik turi žmonių Albanų. Tai nuo Albanų reikia pradėti. Aš manau, kad galim greit ir pradėti, ne? Jo, grįžta pralaužimai. Grįžta pralaužimai, mes turim tradiciją pralaužti po vieną šaltą, tai... Jis buvo dingus dabar. Buvo dingus dabar vėl, jo, ačiū Vilkmergiai kartu su mumis, priimu nealkoholinius. Tai ant trijų, trys, kuris pirmas, kam geltono duot? Trys, du, vienas. Opa. Jo, tai šiandien su mumis yra... podcastas vienas iš vedėjų, buvęs futbolininkas, o ir dabar nuo futbolo netitolės ir šioje studijoje, šioje vietoje nemažą laiką praleidžiantis, buvęs Lietuvos rinktinės gynėjas, Arūnas Klimavičius. Tai sveikas, Arūnai. Sveikas. Labą vakarą visiem. Kaip jausmas sėdėti netoj kėdėj? Na, čia šiek tiek daugiau įtampos, nes paprastai šioje vietoje sėdžiu ir dažniau, sakykim, tą savo kažkokią nuomonę pasakau, bet kartais net nereikia ruoštis, nes būna galvoj kai kurios mintis. Yeah. Ir kai važiau čia, mano vaikas klausė, sako, ruošėsi, sakau, ne, tai mane kalbins, man nereikia ruoštis. dar nepaminėjau, kad esi ir žaidėjų asociacijos, kaip vadinas tiksliai... Profesionalių futbolininkų, PFA Lietuva aš vadinu, tai tų veiklų yra keletą ir šios asociacijos, sakykim, prezidentų ir dabar atvykau iš Marijampolės, su Sūduva buvom susitikę ryte su Žalgiriu, taip kad reikalų ir čia yra. Ir trijų dukrų tėvos to pačiu. Tu gerai išgūklinai. Užtenka vaikų. Jo, mes prieš tai kalbėjom, galim galbūt ir iškart grįžti, mes žinom, kokia yra galbūt tokia situacija keista Lietuvoje su futbolu. Ir ne tik Lietuvoje. Jo, ir dabar užsiminėjai ne tik Lietuvoje, kažkur yra įdomiau, Albanijai, Šveicarijai ar ne. Nu, įvairių šalių yra, tai nuo to norim pradėti, ne? Davai, važiuojam, kur patogiau, kur jau pradėjom? Jo, su futbolu, jeigu su Lietuvos futbolu ta situacija, sakykim, va, kad turbūt kurie žiūrės, sakykim, kad suprastų mano poziciją, kuriuos aš prisilaukiau, nes, sakykim, jeigu reiktų dvi rinktis grupės, kurie vieni sako 90% futbolas yra blogai, aha, ir federacija, kuri sako, kad 90%, ką mes darom, yra gerai, aš nežinočiau, kurią grupę pasirinkti. Iš tikrųjų, aš nesu tas, kuris varis, bet manau, kad ir tenais yra problemų, taip kad man labai būtų sunku pasirinkti, todėl iš kai kurių fanų, faktų tu susigrupuoji savo nuomonę ir kartais ta nuomonė ne visą laiką būna ar tiem, kurie varo, būna gera, ar tiem, kur, sakykime, federacijų dirba, bet, nu,
tokia ta mano nuomonė ir dažniausiai grindžiama būna faktais. Mhm. Tai apie kitas šalis, kitose šalyse irgi tų visokių variantų būna ir nebūtinai čia pas mus viskas blogai ir tik tai mes esam blogi. Galbūt tose kitose šalytas mafijos įskiepis dar stipresnis yra, ne? Na, jeigu prieš tai, kur mes kalbėjom, tai, sakau, tikrai tenka tiem futbolininkam padėti ir ypač va, tokiais va, kontraktų pasirašymais, kaip va, mano ta viena iš veiklų, sakykim, tai va, aš ką pasakojau, sakykim, su Albanais, tai turėjau vieną tokį įvykį, kur futbolininkas žinojo, kur važiuoja ir nuo pat pradžių aš jį, sakykim, nuo ryto jau konsultavau, sakė, šiandien einu pasirašyti kontraktų, sakau, atsargiai viską darom, kas kaip priklauso. Tai vienas iš dalykų yra, sakykim, klubai visą laiką, kai kurie klubai, sakykim, kurie būna tokie įdomesnės, kaip čia... Šeidi. Jo, kurie, nu, kurie vadovai šiek tiek turi to apsukrumo visą laikį bandys, o kaip žinom, Albanų mafija ir tais laikais dar anksčiau tikrai būdavo su daug su lažybų, labai daug buvo susijęs futbolas taip, kad futbolininkas nuveina pasirašyti kontraktą ir sakau, tu privalai pasiimti kopiją, nes kai pasirašė kontraktą ir pasiema klubas, neaišku, kada jis atiduos taip. Tą kontraktą ir tu gali treniruotis be kontrakto būdamas. Todėl sakau, tu pasirašyk tą, kai pasirašai, būtinai pasiimk kopiją. O tai kaip apgaudinėja, turėsime, tos futbolininkus, kaip, ar yra toks kažkoks noras apgaut labiau pasipelnyti iš žaidėjo? Nu, ar ne, kodėl svarbu tą kopiją kontrakto pasiimt? Dėl to, kad istoriją pasakoju ir kai pasirašė futbolininkas kontraktą, jis žinojo, kad sako, man reikia kopijos, aš va niekur neišeisiu be kopijos. Sako, vagi duris, sako, prezidentas už durų sėdė, jis turi, ne sporto direktorius, va paėmė parašų, sako, tuoj nunešu pas prezidentą ir atnešu tavo atgal, kaip tu reikalauji. Išeina už durų, grįžta, sako, oi, sorry, prezidentas į kavinę išvažiavo pavalgyti. Žiūrėk, palikau aš ant stalo, aš tau rytoj atnešiu į treniruotę, nepergink, viskas gerai bus. Ir esmė dar buvo, kad Albanijoje toks yra bajeris, šiandien su viena komanda, sakykim, kai pasirašė oficialų kontraktą su normalia alga, ten keli tūkstančiai, ir viena federacija dėl mokesčių už $200. Nu, pasirašai čia tris egzempliorius, turi, tai vienas federacija, vienas žaidėjai, vienas klubai. Ta pasmė, ir federacija fiktyvus kontraktas, kad... Jo, kad tu parodai, bet mes, sakykim, tą tikrą tu turi ir su tuo laimėsi FIFA bylas, ką esam padarę, viskas tvarkojasi. Svarbu turėti tą originalų parašą ir kontraktą, nesvarbu, kad jis nebus užregistruotas, su tuo įmanoma laimėti. Tai ir kitą dieną atnešėjom tą už 200, sako, čia mes užreistavom federacijoje, $200 tavo kontraktas, bet nepergiam, viskas gerai bus, tu kitų, sako, tu duokit kitą, ne, tai vėliau rytoj po ryt kapitonas prieina, žiūrėk, sako, ramiai, čia visoji komandai tokia schema, žaistų, viskas tvarko, ir esmė, kol tu žaidi, viskas gerai, bet jeigu tu būsi šiek tiek ant suolo ar nereikalingas, tu to kontrakto neturi, ir tai nuo pat pradžių ten mes, sakykime, ir su teisniku irgi dirbu, tai... Sakėm, visas kopijas išsisaugok, visus tuos dalykus, FIFA tą žiūri ir... Tai ir realiai padė. Kontraktas užtikrina tą žaidėjo atlyginimą, ar ne, kad jis gauna? Užtikrina kaip, jo teisės. Jo teisės, ar ne? Iš principo, ten yra būna 10-12 puslapių. Ir kas įdomu, dar irgi, aš savo pirmą kontraktą nuo pirmo iki paskutinio punkto perskaičiau gal 35 metų kaip karjerą baiginti. Ir dabar kaip futbolininkai pasirašo, neskaitė, aš juos pilnai suprantu, nes aš pats pirmą. Nes ten tų punktų aš kaip perskaičiau kontraktą 35 metų pirmą kartą nuo pirmo punkto iki galo galvoju, nieko savo ir klubas kiek teisių turi, ir aš kiek teisių turi, nes ką pažiūri, kontrakto kiek įgalioja ir alga, nu viskas. Taip, o visokius nutraukimus, dažniausiai nutraukimuose būna ten visokių niuansų. Tu nežiūri. Man labai iš tikrųjų yra įdomu su profesionaliu sportu, su profesionaliais futbolininkais. Nu, vis tiek būna tokių situacijų, kur tu žaidi ir tau atsitinka kažkokia nelaimė ir tu gauni ten traumas, ar ne? Ir tu paskui ilgą laiką galbūt sėdi ir tu gydais. Ką tuo metu futbolininkas gali daryti? Ar jisai gauna iš viso atlyginimą? Kaip, ar čia priklauso nuo kontrakto, kaip tu susitari? Šalis kaip susitari, bet būna kai kur, pavyzdžiui, nuo trečio mėnesio ten mokės 75%, nuo, bet imkim tą aukščiausią lygį, tokių dalykų nėra, bet va tam vidutiniam, centrinė Europą, pavadinkim, yra tokių ir pakankamai jų daug. Sakykim, tai va, su tuo atveju, sakykim, kur prieš tai žmogus, jeigu netyčia gautų traumą, nieks jam nerodytų to kontrakto didelio, tai jam parodytų tą 200, žiūrėk, tu gavai kryžminį 6 mėnesiai. Tu nori už 200, va čia būt 6 mėnesių. Yeah. Futbolininkas sakys, nu, greičiausiai, žiūrėk, ir aš nenoriu, žinokit, aš važiuoju, man nereikia to, bet jūs paleiskit mane. Tai klubas sumoka ten, nu, tą pirmą mėnesį gal dar ir sumokės tą pirmą mėnesį normalią, bet nusitrauks ir nieko, nu, daugiau išlaidų neturi. Aha. Tai klubas, kad futbolininką, kai bus derybos įstatyti sunkesnę poziciją, pasiema tas
sakykim, kontraktą ir ant to žaidžia. Ir tikrai kažkiek futbolininkui tikrai ant to pasimauna ir sako, nu gerai, duokit man tą vieną mėnesį, pamirštam, susitarėm, aš važiuoju namu, pasigydysiu, svarbu, kad čia ne Albanijoje sėdėti, nes ten dar ir visokių tų bajerių būna. Tai, sako, bet čia ne tik va, su šveicarais, va, netgi, sakykim, Albanija buvo šveicarių įvykis prieš du metus, bet aišku, ten irgi vadovai buvo albanai, bet... Nes aš tam futbolininkui sakau, kaip taip Šveicarija apgūnėti? Sako, nu ten, sako, kaip sako Šveicarija, vakarų Europą? Sako, ne, ten vadovai visiškai kiti, sako, albanai pusiau italai. Tai, tai irgi atneša pasirašyti kontraktą, kad vienas kontraktas, kad mes skolingi tau, ir kitas dokumentas, kad baigia, kad mes skolingi, kitas, kad mes net, futbolininkas neturi pretenzijų. Tai vat iš pradžių turėtų futbolininkas taip, neturi pretenzijų kol kas ir kad sumoka. O jie sukytė datas, kad futbolininkas yra klubas skolingas, tai ant datos buvo ten pavyzdžiui 02 mėnuo 11 dieną ir 02 mėnuo 10 dieną. Tai prieš tai, kad klubas skolingas ir sekantis, kad sekančią dieną jis neturi pretenzijų. Ai, o realiai turėjo būti, sakykime, ta pati data. Aha. Tai reiškia, pagal dokumentus futbolininkas kaip ir sutinka, kad jis klubas skolingas, bet kitą dieną futbolininkas pasirašo, kad jis neturi. Taip. Ir jis nepamatė vieno skaičiaus. Ir viskas, yra rašom laišką, o jie tą schemą atidirbė jau. Taip, taip. Bet čia parašas pridėtas, ne. Jo, parašas pridėtas, jie tą schemą jau išnaudoja su ne vienu futbolininku. Su teisininku parašom raštą. Gaunam gražų iš tos pusės teisininkės raštą iš Šveicarijos, kad atsiprašom pagal dokumentus mes su juo atsiskaitėm. Ir netgi aš, nu, sakykime, jeigu būčiau, sakykime, žiūrėjęs tos dokumentus prieš tai, aš nežiūrėjau, nes man po to tik paskambino futbolininkas. Nu, klausimas, ar aš tą skaičių būčiau pastebėjęs, sakykime, žiūrėk, čia viskas gerai, čia kad neturi, kad kiek skolau, čia kad neturi, sakykime. Ir, nu, va tokių prisigalvoju, tu schemų. O čia lietuvių, tu su lietuvių? Aš esu lietuvių, jo, taip. Dabar jau po 3 metų mūsų darbo kreipėsi. O dabar prie praeitą savaitę iš Kolumbijos sėdi futbolininkas, Rumunijos skolingas, sumokėjo teisininkui, teisininkas dingo. Kadangi mes vienam lietuviui padėjom laimėti pinigų Rumunijoje, tai susirado mus, realiai net narys, jis manęs net nematęs, ta prasme, tai jį apgavo klubas ir dar galutinė variantė Rumunų teisininkas jį apgavo. Bet čia normali praktika yra tokia, nu, tokios svarkės. Rumunijoje. Rumunijoje, čia tiesiog antradienis. Kazachstanas tas pats, dar ten... Čia turėsim atskirą temą čia, nes kadangi teko pačiam nemažai, sakė, turi istoriją papasakos iš tenais. Jo, tai gerai, tau teko žaisti Kazachstane, ne? 5 metai, taip, 5 metai teko. Atsimenu, kai man agentas čia buvo, kelinti čia kokie 12 turbūt, kai man agentas pasiūlė, nu, aš tada atsimenu tos tokios įvažiavau, agentas pasiūlė, man skamina, sako, Arūnai, valgės ar klienos? Čia toks pičas pirmas buvo. Matai borutą. Tai ten ne taip, bet... Sako, nevalgės. Tai, sako, yra toks variantas, sako, Kazachstano viena komanda. Sako, nu, tai atsiūs, sako, ten pavadinimą, sako, nu, pažiūrėsiu, kas čia kas. Ir man atsiunčia tą pavadinimą, ten sunku ištarti jį. Ir aš atsimenu, mašinoje važiuodamas įsivedu į Google pažiūrėti apie tą miestą. Ir man realiai išmeta 2 nuotraukas. Tai yra kino teatro nuotrauka ir stoti. Ir daugiau viskas nuotraukas, ta prasme, jokių nuotraukų. Ir ten prie Kinijos sienos... Žemai Kazachstano tai yra pietinis, kas suprastų, kad yra šiaurinis Kazachstanas, kur šalta ir yra Rusijos, sakykime, tokia, kaip pasakyti, europietiškos kilmės ir yra pietinis, tai du Kazachstanai skirtingi visiškai yra pagal klimatą ir pagal žmonių mentalitetą. Mentalitetą ir netgi išvaizdą, sakykime, kurie europietiškai atrodo, kurie iš Azijos labiau. Tai aš į tą, kur Azijos, visiškai prie Kinijos sienos, tai aš jam sakiau, ne, už tokius pinigus nevažiuosiu. Po to pakėlėm tuos pinigus ir teko nuvažiuoti. Man nuo Panevėžyje aš tuo metu gyvenau, nuo durų iki durų aš 24 valandas keliaudau. Okay. Tai iš Vilniaus į Kijevą, tada Kijevė dažniausiai 6 valandas reikdavo laukti, tada į Almatą ir iš Almatos, skrendi į Kijevą, tai čia trumpai, po to į Almatą ten vėl kažkaip. 4 turbūt dar 5 valandos, tada tu būni užsisakęs taksi, tai būdavo tie Toyota Camry, tie neužmušami, nes ten visi. Ir tada taksistas ten keliai baisokį būdavo, dar 2 valandas veždavo
iki to miesto. Tai aš po to, sakykime, po to tarpo tokio kaip 24, ten tikrai reikia, ir keičiasi juo, nu, kaip juostos, sakykime, laiko zonos, sakykime, pakankam 4 valandos, tai tikrai ir pavardavas būdavo, ir dar, bet baisiausia man būdavo iš tikrųjų su taksi važiuoti, nes jie lėkdavo ant 180-160, nu, ten šonės avis vaikšto, keliai dobėti, nu, man tikrai buvo baisu labai, ypač kaip šeima kelius kartus buvo atvažiavus, kaip tu važiuoji, aš atsimenu, atsisėdom važiuoti, vaikai už nugaros, už nugaros ir už aeruostų išvažiuojam už miestą ir tas lėkia, aš ten bandau kaip mėgauti, man žmona perpėti, taip, pažiūrėk, kiek važiuoja, aš sakau, jie klausyk, sakau, už nugaros vaikai, sakau, žmona. Taip. Jisai numeta iki 106, pamato, kad biškį nusisuka vėl ir kažką vėl. Ir vėl tą patį. Jo, tai ten po valandos už žmona apsėdėjo, laikydavosi tą rankenėlę ir visą laiką galvodavai, kad tik neatsitiktų nieko, nes nu, ten tikrai... Nu, tai ir pačiam Kazakstane tarp miestų skirtumai, nu, atstumai didžiuliai yra. Kelionės irgi turėdavo... Šiaip jo, Kazakstanas yra labai didelis, kur tipo, nu, jisai belio kokio didžiai yra. Jis labai ilgas yra. Jeigu mes skrizam su mažu lėktuvu, tai yra vidury Kazakstano miestelis, nebeatsimenu, kur komandos nebūtų, bet kartais duodavom pasipildyti degalų, ten sakė, auksą kasdavo lėktuvą. Tai ir po to toliau skrendi. Tai dar tuo metu, sakym, dabar Kazakstane truputį krito pinigai klubuose, tuo metu pinigai buvo geri ir visą laiką su lėktuvai, sakykim, mes skrisdavom. Tie lėktuvai irgi, sakykim, seni, irgi tu bijodavai, kad nebūtų tas įvykis, kur vat, mano tarpė su taksi važinėjant kažkas atsitiktų, ar tu su lėktuvu. Dar vieną kartą atsimenu, buvo pas mus miestelį tvarkė aerouostą ir reikėdavo leistis ant žalės. ir kas įdomiausia, leistis ant žalės, bet tu turi laiku atskristi, jis sutemsta, nėra lempų. Taip. nu, kad tą ką rodytų. Wow. Tai sako, žiūrėkit, va, rungtynės baigės, sako, per 15 minučių mes turim persirengti, per pusę valandos išskristi, nes skrendant mes, jeigu sutems, neturėsim kaip nusileisti. Tai okay, tada vis greitai rengiasi, spėjom, skrį, spėjom, nu, dar nebus sutemi ir tu leisdavai šonę ant taką remontuoji ir ant žalies, kuri, nu, tie lėktuvo ratai jie iš suvolavę šiek tiek. Jo. Ten kažkokios kiberai stovi su kažkokiais ten raudonam vėliavėlėm ir šviesos, ne, nebuvo. Tam, nu, tai, savo, tai, kaip reikia pasitikėti lėktuvų, ta pasmet, kad tai to skrydžio, tiesiog sėdė viską. Ne, visą aš tą darau, kad, na, su lėktuvais statys statistiškai mažiausiai žmonių žūsta. Ir tu galvoji, baisiau žinok, su taksi yra važiuoti. Aha. Negu leistis ant žalės šone su vėliavėlėm ir prieblandai pavadinkim, bet su taksi yra baisiau važiuoti. Nes ten ne tik nuo vairuotojų, ten tar mašiną gali ten po 400 tūkstančių kilometrų pravažiavęs tiek kamerį, kurie važinėjo į priekį atgal. O tai gerai, tu komandai buvai vienas lietuvis iš, sakykim, iš tos Europos. Ar ne? Buvo pora serbų visą laiką. Bet kurią lygą pažiūri kokią nors. Bet kurią, aš nežinau, kiek jie gali rinktinį surinkti, pavyzdžiui, jeigu imti kokią, pavyzdžiui, nu, va, kaip, kažkokio va, klubai Lietuvos rinktinės, ne, kur futbolininkai, ir imkim serbų. Tai va, kelinta rinktinė būtų labai serbų apskritai, man tas ir mentalitetas, ir jūsų dėjimas galbūt iš dalies patinka, nes serbas visą laiką už serbą bus. Nu, jo. Serbas visą laiką treneris bus, serbas bus 5 serbai. Į lietuvis treneris bus užsienį. Nu, dabar jau atsirado tokių, bet yra buvę atveju, kad jeigu treneris lietuvis, tai ten lietuvis greičiausiai ir nebepuls tą komandą. Aha. Tai ova serbas, ta prasme, susitems visus serbus. Ten užims tą komandą ir aš, nors turėdavau serbų tikrai draugų ir ten kartais, nu, kaip baliui laisviau sakytų, žiūrėk, viskas gerai, mes bendraujam, bet kada tu reiksi, tu bet kada mesi ir pasirinksi savo ten draugą ar kažką. Jo. Ir neįsižeisdavo jie, nu, sakytų, bet aš suprantu jūsų, bet jūs, sakau, dėl to tokie, gal, sakykime, vienas kitą ir traukėt, padedat, ko kartais lietuviams ir ne visą laiką taip daro. Na, negaliu kažką stipriai pakomentuoti, nebuvo tokį, žinai, terpiai kritės per daug, bet gerai, pati ta kultūra Kazakstano žaidimo, ar jinai skiriasi iš esmės nuo tokio europiečio futbolo, ar ne? Kazakstane šiaip individualiai reikalingi stiprus futbolininkai, nes žiemą į Turkiją suvažiuoja pakankamai daug laisvų agentų, kurie nori į, nu, iš dalies pakliūti, nes ten geri pinigai buvo. Ja. Tai realiai tu žiemą visą laiką turi konkurentų tau priveža, pavadinkime, ir Kazakstano kažkaip visi siūlo ten, va, pavyzdžiui, taip, lietuvis, daug tų agentų siūlo, kažkaip jie visi labai, Kazakstano tie direktoriai, ten
sunku pavadinti, jie dažniausiai ne futbolo žmonės būna, mano buvo KGB-šnikas buvęs tas sporto direktorius, kur okay. visiškai nesigaudė futbolę, kur nuvažiavo į Lenkiją, kur mato sale ir sako, čia, o, kokia firma visur populiaru, sale, ten, nu. Wow. Arba penktą dieną Turkijoje, nuvažiavo pirmą dieną, pirmą kartą į Turkiją, Penktą dieną sako, nu gyveni viešbutį, įsivizuom Turkijoje kokie viešbučiai. Penktą dieną sako daktorui, sako, žiūrėk, čia komanda gerai treniruoja, sako, gal reikia pirti jiems užsakyti. Mm-hmm. Ot gepačio ten visas spa, yeah. visas tas, jis keturias dienas nežinojo, kad apačio viskas nemoka. nu, tai čia... jie dažniausiai iš valdžios būna paskirti. Taip. Ir sugalvoja tada, ir va, tas visas ten bardakas yra vien dėl to visas dalykas. Toksai. Mm-hmm. Pinigai didelį. Konkurencija, visi, tu sakai, veš, ką nori, va, pavyzdžiui, tu turi du žaidėjus, tu turi tą Kazakstaną, nu gerai, va, yra vietos, mes ten turim 8 vietas, kokias laisvas ten, komanda 16, dar 8 į peržiūrą. Taip. Nu va, 8 atvažiavo, vienas, nu galbūt dar pasiliks 7 laisvė, dar atvažiuokit, ir ten tokios džiunglės, ten tokia didelė pakankamai konkurencija, va, tokių, kaip sakyt, ne tik vidutinių, tokių, nu, pakankamai kažkur vos jau pasiekusių, bet top lygose dar nežaidžiančių, kur, sakykime, su gerais pinigais visi nori suėti į tenais ir komandos sako, veškit, važiuokit, pažiūrėsit. Tai realiai tokia vieta, kur suveža ir daugiau agentų varo Kazakstan, kad pastebėtų tave, ar ne? Čia tokia kaip vartai į kažkur tai būtų, į tramplinas. Niekur ten vartai nėra, tas Kazakstanas tiesiog ten pinigai geri. Ai, supratau. Jo, tu tiesiog gausi 2-3 galbūt ten negu kitur gaudavai. Aha. Ir tu bandai, tai... pateksi, nepateksi, kitas klausimas. O pinigai geri čia dėl to, kad yra labiau gal iš lažybos į tą pusę įtrauktas, ar ne? Ne, kaip tik. Ar tiesiog ten taip yra išvystyta futbolo infrastruktūra, kad Su lažybom, žiūrėkit, lažybos kaip tik yra, kur nemoka pinigų ir kur bardakas komandui, sakykime, nu, nemoka algų arba nedideli pinigai, pavyzdžiui, nu, buvo praeitų metų atvejais su Jonava, ne, kur argentiniečiai suvažiavo su už 400 žaisti, nu, kaip iš Argentinos žmogus atskiris, 5 argentiniečiai, žaisti už 400. Ja. Nu, logika nesutampa, ta prasme, žmonės po 27 metus Savo pikio karjeros. Nu, sakym, jo, tai nu, suprantu, kad Argentina ten visos problemos finansinės, bet vis tiek, tu važiuoji į Jonavą, į kaimelį už 400, tai supranti, kas kažkas vyksta. Nu, tai kažkas juos ir nubaudė, jiems nubaudė, davė kelius metus be futbolo visiškai visam pasaulyje, kas yra labai gerai, nes tokių visiškai nereikia Lietuvoj futbolininkų. Ir tu supranti, kad logika nesutampa, tai va klausimas, kaip tu pakvieti direktorius, ar supranti tu tą dalyką, visą tą. O Kazakstane atviršiai, ta prasme, yra tokie dideli pinigai, kad tu iš lažybų nu, neapsimoka, ta prasme, nesakau, kad ten dėl to nebūdavo, aš manau, kad futbolio visur jos kažkiek ir egzistuoja, bet tiesiog tau minties net nėra to daryti, nes tavo alga yra gera ir tu žinai, kad jeigu dar gerai žaisi, yra dar topinės komandos, kur, nu, kur kaip kas, ten Astana buvo, kur grupėse net žaidžia, ta prasme, tu gali visiškai ten gerai gyventi, todėl tu užsivažiavęs kabinės, nes jeigu vieni metai geri, tu girčiausiai kitais metais gausi, nu, tai mano buvo pirmi metai, pavyzdžiui, ten iš vis idealų, sakykime, ir aš ten vos ant pirmų metų vos ne 5 metus išsilaikiau, sakykim. Nu, ten reikia faktas, ten viskas gerai su kitais metais, bet pirmi metai buvo ant tie geri, kad aš ten nu, 2 metus kaip minimum galėjau išsilaikyti net nežaisdamas, nu, išsilaikiau ten 5. Labai keista, žinai, nes tu, kada galvoji ir apie profesionalų futbolą, apie profesionalų tą futbolistą, tu įsivaizduoji tą aukščiausią lygą, žinai, ten, nu, ten Vokietija, visas, žinai, pagrindinės futbolo valstybės, ten Anglija, Prancūzija, Ispanija, taip toliau. Tu niekai nepagalvoji, kad yra, va, Ir tokio šalis kaip nu Kazakstanas ar ne kur tipo dar vidutinis lygis kur su nu sakykim buvo toksai vidutinis lygis su gerom algom nes dar ten nori patekti nes yra žymiai mažesnių algų tai va daugma ir sakykim galbūt ir tėvų kurie vaikus veda jie tik mato Angliją Italiją bet Taip. Aš turiu nu asociacijų pas mane 300 futbolininkų aš manau matau visiškai galbūt kitu realiai visiškai tokį vaizdą ir aš sakau futbolininką mokinkitės ta prasme aš vat, šiandien kalbėjau kur iš Amerikos universiteto grįžo ir dabar kaip čia, mokinosi tenais, pabaigė universitetą ir dabar grįžo į Sūduvą 23 metai ir, sakykime, vėl nebandyks kabintis, jis kažkiek žaidė ir ta. Ir aš sakau, va tavo atveju, sakau, ta prasme, aš futbolininkam daugumą rekomenduočiau važiuoti į Ameriką kaip krepšininką, nes diplomas ir dar po to gali į NBA, tai MLS iš dalies į Ameriką, jeigu tu ten kažkiek atitiksi, irgi gali patekti. Bet nėra tos praktikos futbole dar, sakykime, kaip krepšininkai. Ir nėra tikėjimo, nes ten buvome vienas su vienu rinktinės, kuris dabar dirba Portlande moterų komandoje, jis treniravosi aikštį, sako, gal gali iš Lietuvos futbolininko atvežti. Sako, bandė trūksta futbolininko ir aš parašiau 300 narių,
Man atsakė, tai turėjo būti jaunas, sakykime, aš sakiau, buvau iki 23 metų. Taip. Galbūt ten dar jaunesnį reikia, bet aš tokį uždėjau limitą, paskui galvoju atsirinkti. Tai man parašė 5 futbolininkai, aš 2 tikrai buvo atitiko pakankamai gerai ir lygis ir mokslai, aš 2 įsinčiau. Nors mano manimu turėjo parašyti 50 futbolininkų, išskyrus tai nacionalinį nežaidį ir jaunimo, ta prasme. Ir, tu čia tiesiog noro nebuvo jiems? Galbūt pakankamai tai nauja, pirmas dalykas. Antras dalykas. Kai man vienas treneris sakė, kaip aš tą papasakau istoriją, sakė, Rūnai, dauguma futbolininkų galvoja, kad jie būsimi Ronaldo ir mano, kad gal mokslo nereiks. Aš visiems aiškiu. Bet čia šitas ego dalykas yra, turėsime, čia jis jaučia nuo seno buvo ir vis dar dabar yra. Aš kaip pats irgi žaidžiu fulę. Apie futbolininkų mentalitetą jaunų, kur šiek tiek būna talentingesnis savo grupė, bet kada išvažiuoja kažkur kitur pažai supranta, kad labai greitos sparnus galima nukirsti jų. Taip, bet aš manyčiau dabar, jeigu futbolininkas tikiuosi, bet ir tai vėl klausimas. Kai kurie treneriai gal visai kitokio nuomonė. Aš tikiuosi, kad jie jau realiau pradeda vertinti tą situaciją. Mato, kur mes esam ir ant kiek reikalingi esam, sakykim. Mhm. Tai, bet vėl kartais pasikalbė su treneriais, kurie, nu, sakykim, dirba vėl, sakai, nu, futbolininkai vis tiek yra panašaus, visą laiką jie bus to mentaliteto, kaip sakau, aš pats nesuprantu, kaip galim galbūt neskaityti kontrakto pasirašant, bet Taip. Aš pats buvau toksai, kur pažiūrėjau algą ir tą. Ir tu nieko nepakeisi, ir tu gali aiškinti, kiek nori, ir tu kaip atsiunčia tuos, sakai, kodėl pasirašėgi, aš sakau, kodėl tu pasirašėjai, nu, aš galvoju, kad čia tinka ir nebuvo laiko, ar nenorėjau. Mm-hmm. Tam prasme, bet jis nesikeistas, jisai tu kažkiek šviesi tuos, kaip daryti, ką daryti, bet vis tiek atsiras tokių, kurie galvos, kad yra galbūt teisesnė, ar nu, tiesiog kokį mentalitetas pasirašiau, paskui žiūrėsim. Taip. Ir jis nesikeičia, jis toks ir bus, bet čia yra suprantam, nu, tokia, sakykime, futbolininko profesija, kad jis pakankamai sportininkai, imkim bendrą sportininką, kad jis anksti pakankamai mokslus apleidžia ir pasisuka link sporto. Mhm. Ir tu kurį laiką, kai praleidi, galbūt tu vėliau grįžti prie knygų skaitimo, prie visai kitų dalykų, teisingai vėl, atrodo, pradedi šviestis. Taip, bet taip. Jeigu tu kurį laiką ir futbolas nesigavo, ir mokslas, ir tau 23 metai, tada va, tas yra ir pats sunkumas. Dėl to ir futbolininkas, sakau, nebijokit mesti futbolą, jeigu nebematot, sakykime, ateities. Kuo anksčiau mesit, jis kažkada vis tiek mesti. Simono pavyzdys, Sangevičiaus, labai geras yra. Uh-huh. Atrodo, buvo, jiem prognozavo, kad jis ten bus jau hypino visi, kad bus žvaigždė. Netapo bičas labai lengvai kaip nu, ne lengvai, bet susiprato. Dabar, IT? Jo, IT. Jo. Tai aš pats su juo darbau, kaip jis baiginėjęs pas mūsų komandą, buvo atvažiavęs į peržiūrą. Ir dar kaip jis baigė, aš jam vieną variantą siūliau, jis sako, aš kažkaip, sako, Rūnai, aš dabar į IT mokusi, sakau, viskas, aš sakau, nieko tau nebesiūlau, tu teisingai padarei, laiku metėjai futbolinką, nes kaip aš sakau, po futbolo dar geresnis gyvenimas, kokybiškesnis. Ir kažkada tą futbolą tikrai reiks mesti, ir tas pats Vytas Andriuškevičius, kur Portlende dirba su moterio malese trenerio padėjėjai. Beje, mes buvome bendravęs per renginį vieną, po renginio. Tam štai buvo jisai jo. Okay. Jis pažadė, va, būtent, po svinis klubas jau buvo Kazakstane. Uh-huh. Ir grįžo jis 30 metų į Lietuvą. Ir rašo, baigiau futbolą ir aš irgi su juo baigiau. Tai vat, jis iki grįžo, tuo metu jis vaidavo jau per maikus. Su Pauliu matydavo, prisiminiau. Jo, toksai, jisai tuo metu, nu čia žodžiu. Bet jo, čia tiesiog labai jaučiu, žinai, jaunam bičui, atrodo gyventi, būti sportininku, prasinau, čia yra zenitas, čia jaučia kiekvienas bernas yra pagalvojęs apie tai. Ir tu nu, negalvoji kitaip, kad tau paskui, nes spėjai yra daug sunkiau būti vidutinio lygio, pasakykime, profesionalų, nu, futbolininkų profesionalų, negu to pro. Jo yra daug sunkiau, tu negali, tu, tau visos traumos skaičiuojasi, skaityk, tu bent biši kažkiek susitraumavęs, tu nebeuždirbsi tų pinigų, žinai, tie pinigai irgi nėra tokie, sakykime, jau tokie dideli, kad iš jų galėtum gyventi paskui. Čia labai sunku yra tą suprasti. Tai vat dėl to aš manau, kad čia nu, nebuvo tiesiog to švietimo tokio galbūt pakankamo, ne? Jo, švietimo, netgi pažiūrėk ir NBA tam pačiam, juos ten šviečia, kad ten nereikia su moterim negerom draugauti, neinvestuokit draugam. Ir vis tiek jie bus, ta prasme, toks mentalitetas, netgi nuo NBA, ten tokia organizacija, ten būtinai praeituos visus švietimus, bet tai, kad ir jo šviečia, ir tai nebankrutuoja po 5 metų NBA krepšininkai, ar tikrai neprisidirba ten vaikų nereikalingų, ar kitų problemų nedaro. Man atrodo, tam NFL iš vis yra ten kosminis procentas, kiek bankrutų.
Gali būti, labai daug. Po 5 metų apie 20-30% matom bankrutuoja. Visiškai bankrutuoja. Tai Iversonas bankrutavo su 160 milijonų uždirbęs. Kaip? Tai nusipirk Manhattan'e 2 būtus po 10 milijonų ir namok po 15 tūkstančių. 30 tūkstančių, kad tau neužteks. Ne, nu, papradu. Tu būtai Manhattan'e ir tau dar 160 milijonų turėjo likti. Juos prabaliavok, nu pasilik 2 būtus Manhattan'e. Bet šiaip su jaunais žaidėjais tas yra dalykas, kad, pavyzdžiui, bent jau iš mano aplinkos iš Klaipėdos, kad kai kurie treneriai, pavyzdžiui, buvo toks metas, kai atsirado akademija, visa tokia biškai išpopuliarėjo, kad jie labai irgi, kaip čia, hypindavo, kad čia viskas tu čia būsi, va, tu čia žiūrėk į Italiją, atsimilano peržiūrą varai, viskas, ir vis, 15 metų gauna pirmus pinigus, išvaro į peržiūrą, galvoja, visio, nu, aš jau ten žaisiu Italijos, atsimilane, blogiausiu atveju, kokią ten Sampdoriją paims, nežinau, ir tada, kai suėdė 18-19, nieks nebeima jau, nes nepasiekė to lygoje, pradeda po klubus vaikščiot. Jo, nes Italija ir tokia tema yra, kad daug išvažiuoja, nes jų yra principas tas, kad kodėl išvažiuoja, dėl to, kad italų klubai, sakykime, turi tą jaunimo komandą, kur sugeba pasikviesti daug futbolininkų iš Lietuvos, iš Afrikos, iš kitur, juos kaip bandomam periodui pavadinkime, arba nuoma, arba peržiūra. Ir turi gal ten patalpas, kur gyventi, apgyvendinti ir vėl tos laukinės džiunglės gaunasi. Jeigu tu važiuojant profesionalus kontraktų, kai pasirašai 3 metam, viskas ok, ten va, dauguma lietuvių, kurie užstrikino, tai buvo ant profesionalus kontraktų jie važiavo. Bet kurie važiuoja į peržiūras, jie suvažiuoja daug ir klubas, ten kiek ten, jaunam futbolininkui, 400 kažkur ir apgyvendinimas, ne? Ir tu va, Italijos klube, jaunas, čia viskas gerai, ta prasme, aš nieko nesakau, bet va, 400, kiek klubas investuoja, tai per 12 mėnesių, 4800 ir apgyvenimas. Nu, jis turi ten kažkokį barakėlį, ne? Ar būtą keliese, penkiese gyvena, sakykim. Ir tu tom sąlygom gyveni, klubo biudžetas didelis, jis gali leisti tau tą. Taip. Ir iš tų 10 vieną atsirinka ten kažkur iš Afrikos. Ir va, iš kokių mokyklų suvažiavo, kažkur geresnis, kažkur prastesnis. Jis pasigės, sako, žiūrėkit, pas mus geras, toj mokyklo geriausias. Nu ką klubas, investuojam 5000 metus. Investuojam, pasikviečiam iš Lietuvos, pasikviečiam iš Afrikos. Bet gal tos akademijos, kai kurios yra geresnis ir jį nukonkuruoja. Bet kitas dalykas dar po to jam sunku rasti yra tokios kaip treniravimo kompensacijos. Jeigu tu Italijoje buvai, sekant norėsi pasirašyti klubą Lietuvoje, tai tu turėsi labai didelis pinigus sumokėti tam. Dėl to jie kaip sukvečia ir visus paleidžia, jie iš kai kurių dar didesnę gražą gauna vėliau, kaip jie pasirašys pirmus kontraktus. Ar kažkuris užžais. Kai vyksta tie pardavimai, tai 5% sumos eina buvusiems klubams. Tai kaip va, jie pastreniravo vienus metus, iš tų 20 ir paleidai juos lauk, sakai, jūs mums netiko. Tai nereiškia, kad iš tų futbolininkų vėliau neateis pinigai. Kaip, pavyzdžiui, Paulinio buvo, kur Barcelona pardavė. Tai kadangi Vilnius turėjo, sakykim, pasibuvo 2 metai, tai kiek ten apie 100 tūkstančių metrų gavo, vien dėl to, kad pardavė Paulinio. Tai visi klubai, kurie prieš tai buvo, ten gavo apie dalinosi 2 milijonus ar kiek, sakykim. Tai iniklis panašiai. Čia ir taip keista, ta prasme. Čia yra siemuose, nu, visas va, tas, va, bet futbolas, vėl, futbolas žymiai daugiau geresnių taisyklių, negu krepšinį. Futbolo visa tas va, sutvarkyta, visas va, tie va, treniravimo, solidarumo, kur perėjimai, pirmos akademijos, antros, sakykime, ten, kur Eurolyga ten su FIBA kovoja vis, nu, krepšinį, ten, sakykime, nėra jokių. Gal labiau lyginant Europos krepšinį, nes MBA, tarkim, ten nėra. Imkime Europą, imkime Europą, sakykime, tai mūsų žemyną. Tai būtent tas futbole yra, sakykime, krepšinį reikia copy-paste daryti. Iš daugumo futbolo. Ir futbolas ir jie, nu, tam principai, tam reglamentavime, jie ant tiek atsilikė, aš sakyčiau, krepšinį visom prasmėm, sakyčiau, kad va, nu, FIFA yra vis dėlto, ir UEFA yra tokios organizacijos, o ten vienas su kita negali sueiti. Tik pas mus, kad yra krepšinis Europoje, jis yra labai, man atrodo, Eurolygui kažkuriais metais Žalgiris buvo vienintelis pelningas klubas. Visi jie išsilaiko iš tų tiesiog įnašų savininkų, valstybės ir miestų. Ir ta prasme, daug ko negali pritaikyti, nes futbolas yra pelningas dažniausiai sportas. Dažniausiai neišsilaiko, jeigu... Dažniausiai, ne visą laiką, nes pripažinkim per COVID-us 100 milijonų. Ten jie realai ir visi kiti į minusą ir ta gimė super lygos tą idėją, sakykime. Nes visi bet savininkai tapo, kas vyko... Taip, tai va mano nuomonė, sakykime, tokia yra tai, kad kodėl, nes nusukilo ir valdžios, ir fanai, nes pirmas dalykas, kodėl tai atsitiko, tai, kad Europos klubų savininkai tapo pakankamai daug amerikiečių. Nu, jų akcijų įsigijo. Įsivaizduok, jie įsigijo geriausius klubus ir sako, kaip mes galime būti bankruotę. Nu, bankruotė, sako, minusė, sako, Amerikoje veikia tas modelis, kai pliusas ir dar ten akcijos auga ir visi tik tai pliusą eina. Sako, tai kodėl čia yra populiariausia numeris vienas ir jūs esat minusė. Tai darom NBA modelį, Superlygą ir būnam visi pliusė.
Bet tada sukilo visa, sakykime, ta visuomenė. Ir dar kitas dalykas, vienas iš dalykų, aš manau, kad tai buvo tikslas paspausti UEFA, Čempionų lygą, didesniom išmokom, sako, žiūrėkite, jeigu ne, tai tada bent jau tarėmės derybų gavo tokią galę, kad sugebėjo ten prasimušti didesnius išmokas ir ką, ir pamatė, kad ir visuomenė, ir Ir valdžia, Didžiosios Britanijos, ten valdžia sukilo, nu... Bet man tai iš to viso istorijos smagu, kad tipo fanai, jie turi tokią galę. Aš esu... Ypač, pavyzdžiui, Vokietijos klubas, jeigu ten, tarkim, aš nežinau, ar dar kur yra tokia praktika, kad klubą valytų išdarės fanai. 50%. Taip, 50%. Ten tik tai išskirtiniais atvejais, kurie rėmė... Bayerną, berods... Ne, Bayernas, man atrodo... Dabar yra keli klubai, kurie leido įsigyti daugiau, nes jie ten 20 metų, Bayernas, man atrodo, ar su vaistu Leverkusen, ar kas, man atrodo, kur 20 metų jau davė tiek pinigų, kad tada leido. Bet šiaip, kaip tu sakai, nu, mažieji akcininkai ir jie sprendžia. Ir galbūt, dabar galvoju, galbūt tam NBA tokių fanų nėra, ten ateina labiau kaip iš šou, nėra tokio prisirišimo prie klubo. Čia galim kalbėti šitą temą labai labai daug. Ta prasme, futbolo fanai čia yra visai kitas dalykas, čia yra fenomenalus reiškinys. Man jaučiu, Indijai kriketas turi tokią fan base ir aplamai futbolas visam pasaulyje. Čia jis yra... Tavo man dabar ką tik šiurpas perė, nežinau dėl ko, bet tavo miesto komanda yra tavo identiteto dalis, žinai. Ir čia yra, kiekvienas žaidžia futbolą, kiekvienas Pažiūrė, gali žaisti, žinai. Įsivaizduojate Europoje tokį momentą, kad jeigu klubui vadinamas kaip NBA, kad persikėlė į kitą miestą ir pakeičia pavadinimą. Nu, neįmanomas dalykas. Nu, taip, ką, licenziją išsipirko ir į kitą miestą nuvažiavo. Nu, čia dabar Alitui daro krepšinį, tai Wolves darys tenais. Vilnių, NBA modelis. NBA modelis, jo, bet, nu, žodžiu. Lietuvos futbolas dar prieš Lietuvą nuėjau. Dar 3 metai Rusijai buvo pas tave, berods. 4. 4 metai Rusijai buvo. Tai ir pakankamai aukštam lygiai ten. Nu, ta prasme, ten Dinamo buvo tuo metu tikrai ten top 2 Rusijos klubas, ne berods. Tretukiai baigėm vienais metais. Jo, tai čia ko gero buvo kaip karjeros pikas, ne, ten Rusijai. Ar... Šiaip jo, aš skaitau, kad Dinamo buvo klubas, kuris pikas buvo tuo metu ir bazė geriausia pasistatė toj šaly. Ir futbolininkai buvo iš vienas iš už 300 milijonų išvažiavo, tais laikais buvo rekordas. Plakažinoks. Danijai, Portugalas, kuris iš Portugalės rinkinę žaidė. Buvo pakankamai to šalies daug rinktinės žaidėjų, buvo jauni, kurie pato iškyla visi ten, kurie dabar ten po to ir muštinių buvo ir kalėjime, kurie sėdėjo ten. Taip. Kokorinai visi. Yeah, jo, tai visi tie, kurie žaidė ilgą laiką rinktiniai, tai su jais, kurie pradėjo ir buvo tie veteranų tokie ten ir buvo keli legionieriai labai geri ir tas klimatas buvo labai geras ir futbolininkai geri ir pinigai geri ir miestas sakykim toksai nu ne Nižnij Novgorodas ne arba ne nu tai arba ne Vladivostokas tai čia tas toks pikas buvo irgi va sakykim mano va ta va tenais va prasidėjo tas sakykim kai va dabar paėdėtas futbolininkais aš buvau pirmas futbolininkas kuris laimėjo Europoje į kasą nuėjom į neišmokėjo žodžių premijų ir padaviau tenais Rusijoje tą teismą, ten pralašiau ir tada nuėjau į Europą. Tai aš buvau pirmas futbolininkas Rusijoje, kuris nuėjo į Europos kasą į Ženevos teisingai teismą ir ten laimėjo. Tai po to ten buvo tokių biški bajerių, kad jiems nepatiko, nu, iš tikrųjų ten nepatiko jiems. Tam rusams ar... Jo, aš kaip pirmą pralašiau teismą, sako, palauk dokumentų ir tas, va, tas kaip čia, drausmės komiteto pirmininkas, aš atėjau, sako, ką tu čia rimtai galvoji laimėsi, sako. Nes buvo principas tas, kad klubas sako, žiūrėk, pasirašai kontraktą, prasitėsi. Taip. Arba jeigu neprasitėsi, jeigu mes laimėsim trečią vietą, negausi premijų. Nu, sako, pakelkit algą, pasirašom. Nekelsim, čia iš Lietuvos atvažiavai ir taip daug užsidirbai premijom. Wow, sako, okay, tęsiam, okay. Taip. O ten Kiržakovas atvažiavo iš Sevilijos, ten su, o mano ten nu, minimalus buvo reikalavimai. Logiški, sakykim, ne. Ir atsirado ten dar keli kiti klubai, sakykim, kurie norėjo, tai sakau, aš ją noriu lyg, bet ir dar treneris už mane buvo, aš kaip paskui supratau, treneris su prezidentu nelabai jie su jie. Okay. Nes jeigu treneris pasako, turi būti, tai greičiausiai ir bus. Ir treneris sako, Rūnai, ai kalbėk, reikalingas, man tinki viskas tvarkoj.
Bet kaip po to aš supratau su prezidentu, dar tuo metu jaunas buvau, neturėjau kam paskambinti ir pasitarti iš dalies, ta prasme, nes pakankamai gerų situacijų buvau. Ir sako, neišmokėsim ir mes tapom tuo trečią vietą. Ir nu, ten dalina, tuo metu Karčiamarskas žaidė irgi tenais, sako, Rūnai, dalina šiandien premijas, kaip supratau, sako, tavęs nėra sąraše ir tu turbūt tavęs nieks nekvietė. Sako, ne, ne, jo, ne, sako, ne. Sako, nieko tokio, aš sakau, tada jie įspėjo, sako, eisim, sako, nu, toliau sėsim. Tai. Mes šiandien kalbėjome apie Žydrūną, kaip tik, kad jis, mano nuomonė, yra vienas labiausiai nevertintų Lietuvos futbolininkų. Ta prasme, jis, kuris buvo per labai netoli nuo elitinio, galėjimo žaisti elitinėse klubuose, bet jam kažko gal kažko nepastebėjo, tai... kažkur kažkas, nežinau. Tai Šetkus aš sėdėjo, va, išėjus ant dienų, va, podcastas, gal žiūrėjau, kaip išėjo, ir jis pasakė, kad tai yra tik tą pat, tuos pačius žodžius, ir sako, jeigu jis tai ten galbūt ne Manchester realiai galėjo stovėti, bet aukščiausiam top lygose jis tikrai drąsiai galėjo stovėti, ir čia, kaip sakė, lygiai taip pat mažiausiai gal, nuvertintas, kuris tiesiog tą, kad Turkijų rodė, jis galėjo rodyti aukščiausiose tai, lygose. Mm-hmm. Bet čia sakau, man atrodo, kad čia šiek tiek yra vartininkų dalykas, nes šie tokia yra Jau tri zoną, manau, su komandai. Čia buvęs vartininkas. Oi, bangos dublerios, Maks pasiekės, jo. Ne, tiesiog, nu, taip, iš klubo taip atrodo, žiūrim, kad vartininkas, nu, toks jautrus dalykas yra. Jisai, matai, kaip gauni šansą, reikia išnaudoti, sakykime. Nu, vartininkas dažnai ilgą laiką, pavyzdžiui, polėjai keičiasi, ne? Tu sužaidi penkias varžybas, neįmuši, kitas atėjo, tu turi šansą. Vartininkui reikia laiką išlaukti. Kad tu būsi reikalingas jo pasinaudoti. Bet ir gali būti, kad net nebus. Tavarsime, tam ir yra esmė, kad gali būti, kad tau net nebus tas laikas. Su buvusiu varinkinės vartininku šitą, čia kaip tik kalbėjom, tai jo žodžiai man labai patiko. Jeigu tu gerai darai ir esi stiprus, kažkada tas ateis, sakykime. Okay. Tai jisai 25 metų išvažiavo, tapo po to vėliau geriausiai Lietuvos futbolininkui. Ir jisai paskutinį metą, sakoma, buvo patys geriausiai, ten 37 jam atrodo, neklysiu dabar. Sako, bet nu, tiesiog negavau pasiūlymo, aš išeinu, nors aš jaučiuosi pats pikę, sakykime. Jo. Tai va, buvo bairis su juo, kad aš galvoju, kad jis yra žymiai jaunesnis, nes genetiniai vėlai sužinojomės jį. 25 jis išvažiavo į Kiprą pirmą kartą, mes sužinojom gal 28 jį apie jį. Nu, kas ne mes, ta prasme, kas... Ir aš kai sužinojau, kad jis karjerą baigė, galvoju, bliamą jam, kad vam nevyni dabar, gal kaip jis karjerą čia baigė, žiūri tramsą. Jo, ir jis atrodo, ta prasme, nėra ansvario, viskas sausas, viskas tvarkoja, ta prasme. Ir Karčiamarskis tą patį pasakė, bet ir jis pasakė, kaip va, tu darai tą darbą, esi tikrai treniruotėse geras ir jeigu tu gauni šansą, neišnaudoji, tai po 2-3 metų ateistas šansas. Mm-hmm. Ir tu vis tiek tą pasieksi, bet esmė, bet pavyzdžiui, ant Karčiamarskio ten Dinamas ne visą laiką, sakykim, žaisdavo pagrindį, bet tu treniruotis, matai, kad jis nieko nenusileidžia. Taip. Sakykim, tu supranti, kad nu, tiesiog reikia laukti šansų. Ten gavo šansą, galbūt gynėjai prastai sužaidė, tau nepadėjo ir vėl tu sėdi atgal. Bet jeigu tu tuosi treniruotis, esi tuos fizinius duomenis, turi viskas gerai ir ne tai, kad ten sėdi ir pam ant pam toks, žinai, ta prasme. Mm-hmm. Bet jeigu tu tikrai matos treniruoti, kad tu pajėgus konkuruoti, nu, tu kitam klube, dar kitam, kažkada ateistas, tikrai. Nes, pavyzdžiui, su to dabar turim pavyzdį su Emiliano Martinezu. Irgi, bičias, va, taip, ten prasidėjęs, visur prasitrenėjęs ir dabar va, gavo šansą. Nu, čia, aišku, jis gavo truputį seniau jau tenais, bet... Mes suprasim, kad aukštam lygyje netgi antras vartininkas ir trečias yra geri. Ne, jo faktas, be reikalo nesėdėto. Jo, nes, nu, kiek serija, 16 vartininkų stovė, jų yra 50. Tai tie nuo 15, nuo 16, kiek 16 metrų komandų serija, tai jie visi yra tokie pat, sakykime, geri, vos taip, jie mažiau gal kai kurie patirties turi, nes kiti su patirtim labai svarbu, sakykime, Adamonis tas pats yra Lacijos, sakykime, sėdint suolą dar nedebutavęs, jam 24 metai kiek. Tai jis nėra blogas, ta prasme, jis yra geras dar laukiant šansų, bet vėl trūkumas patirties iš dalies. Tai va, jo atveju vėl tu pasirenki ar kažkur eiti į seriją B, ir žaisti ten galbūt, ir tai ne faktas, kad žaisti, nes ir serija B dar yra 50 varitininkų, kurie nori į seriją A ir nori į antrą vietą. Tai ta prasme, įsivaizduokime, tam futbole yra labai didelė konkurencija. Ir, sakykime, dar viena iš priežasčių apie tą futbolą Lietuvos, sakykime, kad dabar tas pasaulis tapo globalesnis ir suvažiuoja legionieriai iš visur į Lietuvą, sakykime, galbūt ten užima jaunesnių vietą ir man, kaip mano pirmas treneris sakė, Rūnai, sako, toks, koks buvai tu 18 metų, tu dabar prie to Panevėžio komandos netartinės stovėtum, bet tuo metu nebuvo legionierių, jūs gavot šansą, gavot minučių ir užaugot, bet sako, šiai dienai tai klausimas. A tai tu ekraninė žaidėjai nuo 2000 iki 2007 metų berods, ne? Ir man vat, įdomus klausimas. Ar teko išeiti dėl to, kad prasidėjo ten sunkumai tie visi, ar tiesiog gavai pasiūlymą geresnį tuo metu iš Rusijos?
Ne, sunkumai prasidėjo truputį vėliau, tai iš ekrano aš į Dinamą išvažiavau, tai tenais, nu, tai neįmanom buvo, sakykime, atsisakyti ir čia jau buvo užsidarę ta Rusijos rinka, pavadinkim, čia buvo anksčiau, kai važiuodavo daug, tai aš jau čia, mano kartais pavyzdį duodė, aš Šetkaus ir savo, sakykime, kad 24-25 dar išvažiuoti įmanom ir dar užaisti ir dar, na, sakykime, tą, ant finansiškai geresnių galbūt kontraktų, sakiau, pasėdėti. Taip kad, bet čia buvo, užsidarinėjo viskas, čia buvo, nežinau, kaip adatą šieną kupėtoj rasti, nes tuo metu Rusijos. Bet ten agentai sudirbo, reikėjo, ten pažįstami buvo su treneriu ir tai čia Rusijos tokie ten bairiai, kur, nu, žinai, ja. Reikėjo savų ir kažko, reikėjo tokios pozicijos, reikėjo, kad būtų iš tų šalių ir gavosi taip, nu, kad tuo metu ir iš pakvietimo buvo kaip tik rinkiniai gavęs, tai nuvažiavo, aš net realiai ne tą poziciją nuvažiavau. Ta prasme, sako, tu, aš centro žaidžiu iki 24, ten tiesiog reikėjo žmogaus, ten pinigus pravaikščia, jie ten kai kurie dalykai suvaikščia, visi turėjo baigtis, nu, turėjo tas žaidėjas atvažiuoti, aš būtent, ir sako, tu kairių gynėjų žaisi. Galvoju, 24 metų aš visą laiką centro gynėjų žaidžiau, mano ūgis 1,87 m ir kairių gynėjų tenais nelabai. Sakau, tai, nu, pasakė, tai žaisim. Tai, per naktį turi persirintot, žinai, jo. Tai, taip nebus. Tai nieko, pjaudavai ten, pavarydavai ir pjaudavai, nu, ir ten geltonų prisirinkdavai. Nuo to pabiškį išmokai renginį pradėjau žaisti kraštinių, sakykim. Ir toksai universalumas atsirado, nu, kaip pradė, ten reikia prisitaikyti truputį, tai, bet pradžioje ten tikrai apsivaro ir jaunė. Kaip greičiausiai įsigavęs kortelę? Kiek praėjo laiko nuo švilpuko? O, aš mažai, ir raudonų, žinok, mažai turėjau, mažai. Aš šito ne šitas, sakykim... Niekada nebuvo toks agresyvus žaidėjas, kažkaip... Ne, kažkaip, nu, ramesnis toks, sakyčiau, nebuvo ten kukandžės ar dar kažką daro, sakykim, ten... Ne, nu, centro gynėjai dažnai vis tiek turi būti tokie... Aš vienas rinktynės žiauriai nenorėjau žaisti, tai antro kelinę, trečią minutę išbėgau, pat ką tadėjau, viskas, sako, eik, šiek nebenori. Aš esu Kazakstano teisėjo pasiuntęs, ta prasme, jis parodė ir man davė 7 rungtynes. 7 rungtynes, tai yra 2 mėnesiai. 7 rungtynes baudos? Baudos. Negali žaistis? Mhm. Okay. Ten dar buvo rinkinės pauzė, čia buvo vasara, kaip kas antrą ten savaitę buvo toksai. Ir realiai liepa rūpjūti, aš 2 mėnesius tiesiog atostogavau, nu, į Lietuvą grįždavau ir... Ten kartą sako, Arūnai, na, iki už dublerius pažaist, kad čia palaikyti formą, taip gražiai paprašydavo, nes Kazakstane ten nu, vis tiek aš buvau toks biškis su vardu, pavadinkim, tuo metu. Taip. Tai naidavai svorio kažkiek priaugau, ten nuėjau pas dublerius, Maikė man davė vaikų, ta prasme, viskas aptemta, pilvas matosi. jo, tai tuo metu turbūt taip, apsileidau, tai va čia turbūt tokie įsimintiniausi ir 7 rungtynės yra labai, labai daug, tai va šiandien aš... Kai futbolininkų švečiau, sakiau, kad va, už rasistinius Lietuvoj, sakykime, sakau, nėra dabar problemų, anksčiau pats suprantam, tų problemų buvo ir legionieriams sakau, jo, sakau, žiūrėkit, Lietuvoj nėra tos problemos. Čia sakau, šiai dienai. Tas Akinfeevo, kur yra... Akinfeevo, jo. Kuris ten po 20 metų, dar šneka kaip prieš 20 metų į čia Klaipėdą. Tai čia buvo prieš kelius mėnesius tas išėjo angliškas interviu, jo. Tai aš ir jam sakau, tai buvo prieš 20 metų su tuo problemos. Sakau, dabar nėra, bet sakau, jeigu kažkas atsitiktų, ar sakau, futbolininkam lietuviam, sakau, yra 10 rungtynių, sakau, tai yra 2 mėnesiai, 2,5 mėnesio be futbolo, sakau, tai jūs gaunat rugsėjo pradžioj, tai realiai jums sezonas baigės ir klubas dar pagal kontrakto sąlygas gaus normalią būdą, sakau, nesugalvokit kažką netyčia pasakyti ar parodyti. Ok, šita visa, kaip žaidėjai kelia savo kainą? Kaip žaidėjas tu keli savo kainą kontraktį? Nes aš man, žinai, kas yra, man yra tas, nu, tos didelios sumas. Aišku, kai tu žiūri tas pasaulinės žvaigždės visiškai, tai tu galbūt ten maždaug ir suvoki, kodėl jis ten vertas 100 milijonų, ten dar, žinai, eina vis tokios. Bet kaip paprastas va, žaidėjas, jisai pradeda kelti savo kainą? Paprastas būtų atsakymas žaidimu, jo, bet, žiūrėk, bet yra kitokie niuansai. Yra laikas, kada baigės kontraktas. Nu, būtų paprasčiausiai, kuo geriau žaidė, tuo geresnį algą gausi. Jo. Yra Lietuvoje futbolininkų, kurio aš manau, žaidė gerai, bet galbūt gavo per didelius pinigus. Sakykim, tai čia galim pasakyti, čia visi žino tave. Edgaras Česnaus, sakykim, jis tikrai labai gerai žaidė, bet jis sutapdavo, kada jis žaidė ir kada kontraktas baiginės. Ir dar agentai tikrai gerai sudirbdavo, sakykim. Tai susidirbo tikrai, sakykime, tuos kontraktai pas jį buvo labai geri, nors sezonas buvo vienas geras, vienas blogas, ir, sakykime, sutapdavo, kada reikia baigtis, kada jis užaidžia. Nes, pavyzdžiui, jeigu pas tave 3 metai kontraktas, tu pirmus metus idealiai žaidi, antrus irgi, bet trečia, tu sėdi ant suolo, tavo kontraktą pasiūlis
prasitęsti galbūt bus nereikalingas. Bet lygiai taip pat, jeigu tu pirmus metus prastai žaidi ir paskutinius 4 mėnesius tu polėjai būdamas įmuši 10 įvarčių mhm. ir dar atsiranda iš kito klubo pasiūlymas, ta prasme, kartais galim blefuoti. Okay. Kartais futbolininkams sakau, galim blefuoti, bet turėkite omeny, kad klubai jaučia, ar blefuojat ar ne. Bet turiu meni, kad pirmas metus tu specialiai žaidi prašiau. Ne, kaip tau baiginėjas, tu sakai, aš turiu galbūt kito klubo pasiūlymą. Ai, tu žaidi šitą kortą? Jo. Tu gali meluot? O tai aš tau sakau, žiūrėk, arba tu man duoti tiek, arba aš išeinu. Retai tai būna. Aš ne, vat, kas yra, nes man tai patrodant, aš vat nežinau, kaip yra futbolininkas, kiek jisai atiduoda savo vidinės informacijos klubui, kuriame jis žaidžia. Tai yra toks jausmas, kai jis pasirašo kontraktą, viskas eina paskui per klubą link tavęs. Kur, tipo, vienas klubas rašo kitam, mes norim, tarkim, to žaidėjo. Ne. Tai viskas eina tiesiogiai per žaidėją. Jo, pavyzdžiui, dabar... Praeitais metais, man atrodo, prieš du metus konsultavau vieną futbolininką. Aš sakau, žiūrėk, tu žaidi Lietuvoj, kol tu neturėsi pasiūlymą, tau klubas šis kels algą keliais šimtais, niekados tavo nepakels daugiau. Ir atsitiko taip, kad pas futbolininką buvo visai neblogas sezonas. Mhm. Tuo bandu atgaminti tos įvyks, nes buvo pakankam senai. Žodžiu, ir jam paskambina iš kito klubo. Nu, tas futbolininkas... Iš pradžių tas klubas kaip ir pakėlė kažkiek, bet jis galvoja, gal rašytis ar ne, ir sako, netikėtai kitas klubas paskambino geras Lietuvos. Ir tas sako, bet aš sako, gal nelabai noriu važiuoti, sako, nu, miestą keis, man šeima čianai, aš nežinau, ar ten žaisiu, aš sako, žiūrėk, kol kas tau nieks neveršia nieko rašytis, tu tiesiog klubo prezidentui pasakyk, sako, kad yra tas pasiūlymas, ir sako, aš garantuoju tau apie 1000 dar algą pakilsi, čia apie Lietuvą kalbam. Aha. Ir sako, nu, jūs geresnė komanda, bet aš pasilieku savo miestį, aš savo miesto patriotas ir... Vis mažėja. Sako, bet pasakyk. Jisai pasako, sako, žiūrėk, tyra man pasiūlymas, aš dabar galvoju, ką daryti. Tas klubas, pradėjo pas tą klubą kilti pinigai, toks jau tapo rimtesnis, sako, okei, jam pakėlė 1000. Ir viskas, jis jau pasirašinėja. Sako, aš pasirašysiu. Ir skambina tam geresniam klubui, sako, nors jis tikrai galvoja, kad tas klubas ateis jisai. Mm-hmm. Sako, nu, nepykit, pakėlė algą, aš jau pasirašau, viskas rytoj einu pasirašyti. Tas klubas sako, mes dar per 2 keliam 1000. Okay. Jo. Okay. Ir realiai tai yra toks Lietuvos futbolininko Lietuvoje tuo metu buvo arti maksimumo, kas galim gauti. Ir jis sako, aš negalvoju, kad sako, aš tiek vertas, futbolininkas sako, Arūnai, aš negalvoju, kad tiek vertas apskritai pinigų, bet sako, tas klubas geresnis, siūlo dar daugiau. Mhm. Sako, ką tu nori? Sako, nu, aš noriu už tos mažesnis, bet, nu, savam teikti. Jo, sako, okay. Aš taip, jo. Žiūrėk, sako, jo, bet sako, jeigu dar tu vos drąsos įjungtum, tu sakytum, man pasiūlė dar daugiau ir aš dabar vėl galvoju. Ir sako, aš manau, dar tu pasikeltum. Sako, bet nu, aš tam klube senai žaidžiu ir galvoju tam klube ir užbaigti. Sako, aš taip nebedarysiu. Bet sako, tikrai? Sako, užteks man, sako, tu pinigų kiek moka, sako, po to ateity aš galvosiu. Ir jo. Realiai, kol tau nesusiveda pasiūlymai, ta prasme, klubas niekada įsižinos jaus ir nekels. Man irgi, man pakankamai gerai sekdo, man nebūdavo, man būdavo tada, kada baiginėjasi, aš tada dar gaudau. Jau turėjo 2 metų pasiūlymą, aš man per metus per vidurį niekas nesiūlydavo. Man siūlydavo tada gale. Jo. Kazakstane visi pasirašinė, sakykim, gale metų. Ir tau visą laiką, sakykim, tu gauni kaip pasiūlymą, tu sakai, žiūrėk, čia tas tiek ir tas tiek. Ir tu, aš nenorėjau, nesiryždavau prie komandos, aš norėjau kuo daugiau pasaulio pamatyti, miestų, gal gerai, ten 2 šalis buvo. Dar norėjau į aš į Kiniją, norėjau nuvažiuoti arba Japoniją žaisti. Ten daviau vienam agentui dirbti, nes, nu, galvojau, šiaip gyvendamas čia, aš nenuvažiuosiu. Nu, turi stau taip, bet pagyventi toj aplinkoj, ten pusę metų ar ką. Sakau, pinigai gali būti pakankamai tokie, kokie panašus, man ten nereikia tų labai didelių pinigų, bet aš noriu toj aplinkoj pagyventi. Ten ieškojo, kaip ir CV visai neblogas buvo, sako, tikrai, manau, įmanoma, bet kažkaip nesutapo tas, bet aš dar ten toliau norėjau, vien dėl to, kad supratau, kad po to aš ten greičiausiai nepagyvensiu. Okay. Bet aš matai, aš niekad nežinau, kaip vyksta šitie visi pirkimai, pardavimai žaidėjo. Nes aš nuolat galvojau, kad vyksta per klubo, ne per žaidėjo tiesiogiai. Bet čia mano neišsilavinimo stoka.
Pagal įstatymus, kaip čia, pagal FIFA reglamentą, tu turi klubą, jeigu tu tik tai prieš pusę metų gali pradėti derinti, sakykime. Yeah. Prieš pusę metų tu gali pradėti derinti, tai va, ką klubai ir daro. Kartais, aišku, skambina žaidėjams ir prieš metus, sakykime, žaidėjas neišduos, kad man skambino klubas ir ta, nes, nu, sakykime, čia nėra tas, bet čia nieks neprigūdinėtas, nes agentas, kai kuriais atvejais, agentas jau derina tuos dalykus, sakykime, aukštesniam lygyje, nu, ir Lietuvos jau užtenka to lygio, sakykime. Taip. Turime, kad kai kur yra, sakykime, kur, sakykime, kaip čia pasakyti, kur... Agentų dabar tikrai jų yra daug ir jie futbolininkui be agentų yra sunku rasti komandą, pripažinkim tą dalyką, ta prasme, arba turi jų labai geras būti, kad, sakykim, bet vis tiek jie skambina ten per Facebook'us rašo, per Instagram'us, ten tokie nerimti būna ten, nu, dabar. To Barcelona per Instagram'ą prašė, hey, what's up? Ištinimai pasiūlymą, kaip kas kemas. Unread tiesiog. Tai va, tai kaip tu laisvas, tu lauki kažkokio pasiūlymo, kažkur vis tiek per kažką bandai ieškoti, arba tau. Aišku, jeigu tu gerą sezoną turi, jeigu ne, ta prasme, tu lauki, kol galbūt kitose komandose, kaip čia pasakyti, tuose žemesnėse. Nu, labai, žinok, labai eina tokia gyvenimo konkurencija, eini žaidi geriau, eini aukščiau, žaidi blogiau, eini žemiau. Labai futbolė tas sustatyta ir tas matosi, ta prasme, kur tu eini, kaip tu žaidi, kaip taip ir eini greičiausiai. O kaip tau atrodo, kiek talentas ir sėkmė duoda? Sėkmės reikia. Reikia, kad per karjerą vieną, du kartus pasisektų būti laiku ir vietoj. Šito reikia. Na, talentas, čia turbūt visi sportininkai pasakytų, kad jį, nors sakoma, jo nepragersi, bet šiaip, manoma, bet futbolė pragersi. Galim pragerti, prasme, nes ateis laikas, kai tu, kad ir kiek žaisdamas, kažkada treneris sakys, žiūrėk, tu nu, sukvapuotėjai, kitas dalykas, tu pilnai netreniruotėse neatsiduodi ir jau kitas, kuris dirba 95%, o ne 5% talento gyvena ten ar kiek, o darbu jis tave apžais. Ta prasme, talentingi anksti baigda, jeigu žiūrėt Lietuvos tą visą, sakykime, kurie biškit mažiau, sakykime, daugiau mėgdavo atsipalaiduoti ir buvo galbūt pakankamai talentingus laikė, bet truputį tingėdavo, pavadinkim. Nu, jie ir pradžioj tu ant to važiuoji, bet jie po to su darbu, jie tave nukonkuruos. Taip. Ir kaip talentas su darbu, tai yra top lygis, vadinasi, jo, sakykime, dar fiziniai talentas, darbas, viskas top lygis, pavyzdžiui. Tu jo daudžiu daug matom iš Afrikos, sakykime, kurie kūnas, nu, idealus atrodo, bėga, greitas, technika, bet žiūri, taip ir jie nepasiekia, sakykime, kažkada savo kažką atleidžia, nedabėga, nu, skartais ir su galva, sakykime, mažiau būna draugauja, sakykime, nu, nesuprasi, ką jie galvoja, pasakė treneris, tu klaidą padarė, visą treniruotę jo nebėra, jis įsižeidė, ir, o kurie galvoja, kaip sakau, jie žaidžia Premier lygui, taip, kurie turi tą visą ir dar galvoja, jie žaidžia, nes daugumai afrikiečių tikrai yra duota genetiškai fiziniai duomenys, jo, bet ne visą laiką duoda tą galvojimą. Ir va, savo, kurie ir duota, ir galvoja, žaidžia aukščiausiam lygį, kurie duota, jie važinėja po visas komandas, po kažkur, sakykime. Nu, ir būna tokių, kur, nu, tu jie iš vis, kur, sakykime, nu, būna silpni, jie važinėja po peržiūras, bando kažkaip kabintis, dar visi tie silpnesni ir jie, tu kaip ir tos komandos ieško tų talentų, galvoja, galbūt čia tas briliantas, kurį mes parduosim. Bet tų briliantų, Lietuvos atveju yra išvažiavusi tikrai tas pas Mofis, dabar kur žaidžia Prancūzijoje, tai jų yra, atranda, bet nu, klubai dėl to ir ima iš dalies tuos, kad nu, galbūt tas briliantas bus. Ja. Pasitaiko, bet daug nebūna briliantų. Lietuvoje daug atrodo, labai geras pavyzdys yra, bet beros tau teko žaisti su, kur žmogus turi be galo daug talento, bet labai labai neturi etikos, tai Marius Papšys buvo labai laikomas, jis ten Klaipėdai buvo, kad nu, ir, jo, jis tikrai turėjo labai daug talento. Ir jisai, taip, bet gal, sakykime, dar daugiau, sakykime, buvo ir tas pats Kalonas, Spalvis, sakykime, kurie dar, sakykime, tie va, tokie pavyzdžiai, kur, aišku, Spalvio atveju, tai labai stipriai traumos į pakirto realiai, ten 2 metus turėjo idealią karjerą ir vieną kontraktą, kuris ten Kinijoje atsisakė. Su Spalviu šiaip aš skaitau, kad mes podcastas padarėm, Spalviu šiaip sėdėjo aš ir manau geriausia interviu sportininko, nu gerai, praeitų metų, nežinau, 2-3 metų tikrai, kur ir daugiausiai peržiūrų pas mus ir apskritai, kai baigė karjerą, pasakoja viskas, kad ir su kvapu žaisdavo ir... Nu. Kvapas, sekmaninės, mes sekmaninio lygos. Jeigu būtų ta lentelė mano vardas, žinai, kur parašyto vardas, tai čia būtų sekmaninio lyga, ble, kvapas. Tu, kai ant vartų stovi ir tau kampinį kelią ir visi dėdai subėgė yra ir tu
tu jau ties įkalęs promilių po kampinio kelimo, nes visi pachas eina toks. Aš žinau, pažiūrėjau Lietuvos krepšinio rinktinės dabar, dabartinių labai gerų žaidėjų, kurie nu, irgi buvo jau ant ribos, nuo to, kad visiškai nusivažiuotų, bet labai laiku išvažiavo, labai laiku pasitaikė kažkokie žmonės jų gyvenime, kur mes net nepagalvotume. Tai realiai pusė mūsų Lietuvos rinktinės yra tarkim, dabartinių krepšininkų, kur mes ten dievinom jos, tai nu, aš buvę ant slenkščio nuo rimto nusivažiavimo labai. Čia žinai, aš va, tu va, dabar pritarsi ar ne, va, profesionalus sportininko darbas labai sunkus ir žmonės galbūt kai kurie iš šono jis atrodo, o kaip vienas darbas, atrodo darai kas patinka, bet čia yra tiek daug streso, tau kartais tu nebenori daryti, bet tau reikia daryti, nes atrodo tu nieko kito iš savęs galbūt nemoki daryti, bet tu turi save versti, eiti, žinai, ir daryti. Ir plius, kai tu matai, kiek yra visai konkurencijos aplinkui, kur, bet kurią akimirką tai gali pakeisti kitas. Nu, kur jisai laukia, jisai realiai laukia ant suolo, va, tu matai jį, tu tiesi, akių kontaktas turi to žmogų, kur tai gali pakeisti. Ir tu turi toliau dirbti. Ir tas yra žiauriai sunku, ir va, kaip Aidas sąja, galbūt va, kai kurie maži tokie kriterijai, kurie šalia tavęs pasitaiko ir tave pastumė, žinai, priekiai. Jo, ta psichologinė, sakykime, irgi va, Novikovas dabar buvo, sakykime, pirmą kartą be komandos 3 savaitės ar 4. Ir irgi mes, ir sakau, kaip tu jauties, nes pirmą kartą esi, bet tai jisai ir užsidirbės pinigų, sakykime, ir turi vardą, ir nu, atsidarė taip, atsitiko taip, kad kontraktą nutraukė klubas vienašališkai, sakykime, tai va, dar vienas atvejs, kai dar FIFA bandys ir manau įrodys, kad jis neteisingai nutraukė. Tai taip. Jis sėdi, ta prasme, ir sako, aš pirmą kartą taip ir man šiek tiek neramu, ką aš toliau. Bet sakau, tu ant tiek geriausiai iš futbolininkų stovi savo situacijų, nes visi kiti futbolininkai, kurie yra be komandos, jie dažniausiai turi ribotą pinigų skaičių galbūt sąskaitų, jie žino, kad tie pinigai mažėja, ar komanda bus ar ne, tu tai sakau, tik laiko klausimas, kada susirasi komandą ir už pakankamai normaliai. Bet sako, Arūnai, man nu, šiek tiek neramu. Tai sakau, aš suprantu tą, aš pats esu buvęs, sakykime, tuos ir suprantu. Ir tie futbolininkai, tu viskas mėnuo liko sezono galo, tu žinai, kad sezonas buvo galbūt nelabai vykęs. Tu jau supranti, kad greičiausiai komanda nepasiūlys, ateina gruodis, kalėdos, tu žiūri, kad tau niekas nelabai kas siūlo tas komandas, tu žinai, kad sausio tavo draugai jau renkasi komandos, jau tu dar neturi komandos, tas labai veikia, labai, labai, labai stipriai iš tikrųjų psichologiniai. Aš kaip sunku turi būti. Ir šiaip tiesiog tu turi gyventi visą režimą, nu kaip kariuomenė realiai. Nu žiūrėk, tas režimas, kai mes kalbėjom, kad nuo alkoholio žmonės nenusvažiuoja, tas režimas, jis yra, tas alkoholis vėl, jisai tą, kaip sakyt, vieni dėl to galbūt iš dalies arba dėl to, nes suprask vieną dalyką, kai pasitreniruoji 2-3 valandas, tu turi likusią dieną laisvą. Ta prasme, va, ką tu veiksi, va, sakykim, tą dieną, sakykim, tugi greičiausiai Kazakstano kaimelį, kur no, čia nėra. Ne? Kur, ja, ja, ja. Bet anis, prasme, jaučiau veiklų nebuvo visiškai. Ne, nu, aš visus filmus peržiūrėjau per metus, kas buvo kino teatras, buvo normalus kino teatras. Yeah. Ką ten dar galime veikti? Nu, kaip šeima atvažiuojom, mes važiuodami turgui tenais, kur tuos šašlikus kepdavant, ten tikrai skanus, ten žaluma visą tą pomidorą, gurkai. Kiek kartų valgysi tu jos, ne? Ne, nu tai, nu, šeštadienio pramoga nuvažiuoti ir tie turgų, va čia pramoga jau skaitosi. Nu, tai va, ir tu va sėdi, ir tu supranti, gal čia tu jautiesi kaip futbolininkas, čia kuris, nu, sportininkas dar nesimokysi, čia vėliau aš pradėsiu mokytis, kažkur ten internete prasėdi, kortom pražaidi, kaip pavyzdžiui, kažkas ten kompiuterio, nu, kiti variantai, ta prasme, kažkiek yra tiesiog eini barą ir ten alaus išgiria ar dar kažką ir tas, tai sakykim, iš to tokios veiklos, sakykim, nebuvimo iš dalies ir tie alkoholiai ir visi kiti va tėva, sakykim, tos istorijos iš to ir prasideda, iš tiesiog laisvo laiko per daug turėjimo, aš sakyčiau. Okay. Bet no, visa esmė yra, kad kaip tu tą laisvą laiką sukontroliuoji savo. Ja. Va čia yra, kad ta disciplina, kad kaip tu jį sukontroliuoji, suvaldai, taip tai ir turi po to tikriausiai, ne? Teisingai, jo, kaip tu, ant kiek tu galbūt prisiverti būti profesionalu, nes... Už aikštės ribų. Už aikštės ribų, ant kiek tu prisiverti būti profesionalu. Pavyzdžiui, nu, sakykime, mano pas mane visko būdavo, sakykime. Bet aš vieną žinodau dalyką, sakykime, kad va, kaip, nesvarbu kokios, sakykime, būsenos, ką aš vakar veikiau, kai va, nueisiu treniruoti, ten yra 1.5 valandos. Aš žinau, kad, nu, kad turiu, kad sukandęs dantus, nu, kad ir, sakykime, būna visko, visokių būna, visokių, sakykime, tų naktų buvo. Bet, prasme, ten atiduodi. O kiti, lygiai taip pat, kurie sėdėjo prie stalo kartu, iki kažkiek ryto, tu matai, kad vienas galbūt neišėjo treniruoti, sakė, man čia koja skauda, treneris jaučia, ne, sakykime. Kitas, du matai, kad stovi vienas šone nuo kamulio slepiasi, nu, yra buvę kuršiai ir kurie yra jokių aukštų, neduok niekam, galvos nieko, ne, iki čia. bet ne per stipri, man. Jo, su laiku vėl tu matai, kad su metais, ta prasme,
tu negali to daryti, nes kol jaunas vieni laiku tu turi nueiti mėgoti, sakykim, tu žinai, kad būsi greičiausiai palsijęs, jau vyresniam amžiui tu supranti, kad reikia anksčiau nueiti mėgoti, sakykime, tavo nejaunas amžius ir tau užtenka, kad pasijaustų galbūt ir vėliau. Tai va, tu va tą, va, kiek va sukontroliuosi, sakykime, nes taip, kad, sakykime, visiškai kažkaip to alkoholio nevartuotų, tai iš 20 kiek komandų, vienas būna, du. Mažai, ar ne? Jo, ta prasme, mažai. Dabar daugiau, dabar jaunimas keičiasi. Dabar keičiasi. Pažadėjau sakyti čia tokį trumpą vieną mažą pavyzdį. Ten su ledo rituliu yra toks filmas labai įdomus buvo ir lygino ten dvi tas kartas, žinai, kur buvo senėti, nenaišėlė, kur žaidė, sako, ką mes prieš varžybą, po varžybą eini šalau šaunį, po treniruotį eini šalau šaunį, tipo jau laukia tai stilo, kur sako, dabar visiškai yra kirtas dalykas, jie yra fizinė treniruotė ir paskui ne ant ledo ir yra jau disciplina atsiradus, nu labai skiriasi tas požiūris, žinai, senesnės kartos, koks buvo tas sportas, bet spėjai čia visur buvo ir tipo naujosnios kartos, bet čia spėjai dėl tos konkurencijos, dėl to globalizmo visą, žinai, kur tu matai, kaip seniau vienas komandos žaisdo, turėdavo savo ten kažkokią tą taktiką, dar kažką, dabar viskas panašė, ir, tu matai. Ir plus žmonių, tarkim, kurie tiek krepšinį, tiek futbolą, tiek bet kurį kitą sportą, jų, šiaip žmonių žemėje daugėja, tai jo. Ir ta piramidė, nu, daug daugiau žaidžiančių žmonių yra, šiaip konkurencija didesnė žemėje. Ir pasiekiamumas, žinai, tu galbūt tais vienais laikais, kur dar nebuvo interneto, bet jo, kur, aš nežinau, kiek yra tų tokių sėkmės istorijų, kur kažkas netyčia nufilmuoja, užmato agentas, nuvažiuoja tą šalį ir tipo pakvečia. Čia yra iš vis realus variantas, ar ne? Išvažiuoti, kad netyčia pastebėjo? Jo, netyčia, nu, nežinau, ten koks klipas YouTube'ai būna dar kas nors. Be šansų ir nėra tokių dalykų, ne? Paimkim tą pavyzdį, kur Stankevičius po Italijos rinkinį išvažiavo Brečiją. Nu, sakykim, sužaidė prieš Del Piero. Jo. Del Piero nebuvo tose rungtynėse ir išvažiavo. Supraskim vieną dalyką, kad anksčiau, kad žaidėja, kaip suprasti, kaip jis žaidžia kokioje nors Kolumbijoje, ne, sakykim. Tai iš Kolumbijos tavo atsiųsdavo kasetę. Jo. Ne? Tu įsidėjai. Top 10 tricks, ar man. Tu pažiūrėjai, sakai, nu, žiūrėk, tas visai neblogas, atvažiuok. Ir taip pat būdavo kaip ir aš išvažiavau, ar ten mano kartos išvažiuotų. Treneriai surinkdavo 5 kasėdės, neaždavo į paštą, ar kur, siūsdavo ten ar į Rusiją, Ukrainą, ar kitą šalis. Tu iš 5 kasėčių treneris pažiūrėjo ir viskas. Dabar aš noriu apie tą Kolumbijos futbolininką sužinoti, aš turiu programą kompiuteryje, yra instatas, aš įsivedu pavardę, aš žinau, kokiu tikslumu jis perdavimus atlieka, kiek jisai nubėga, kiek dvikovų laimi, momentus tik tai su juo, ir tu vienas geras rungtynės sužaidęs, jeigu aš būsiu kitas, aš pažiūrėsiu, ką tu žaidėjai prieš pusę metų, ir sakysiu, tu čia tik vienas rungtynės, čia tau pasisekė, čia tau prieš tai tu net gal konkurencijų, dėl to gal konkurencijų tu prieš tai praloždavai stipriai. Ir kitas dalykas, dėl ko, sakykime, rinktinės futbolininkai Lietuvos vis sunkiau išvažiuoti, sakykime, nors atrodo sužaidžia prieš kokią šalį ir atrodo gerai sužaidžia, nu, kaip pavyzdį, ne, tikrai neblogai sužaidžia, apylygi viską žaidžia. Bet agentas tada paeina, žiūri ten tas, koks nors ten, pavyzdžiui, Albanas žaidžia seriją A, sakykime, ir o Lietuvis, sakykime, čia, ir tu įsižiūri anksčiau tą istoriją, nu, ir tada galvoji, nu, gal vis dėl to jo lygis yra ne kaip to rinktinės kito futbolininko galbūt. Bet lygis yra toksai, taip kad su vienam rungtynėm nėra, tai va dėl to yra sakau, va, reikia žaisti ir tu kyli laiptais aukštyn, nes tas futbolas va taip ar susisijoja, taip yra, sakykime, kurie galbūt mažiau kažkiek verti, bet turint vieną gerą sezoną, ypač atakuojančiam futbolininkui, įmušus tas pats Žalgirio jausis, sakykime, pradžiojo sezono jis tikrai mažai kam žinomas buvo po Europos, jau vertė buvo išaugo N kartų, sakykime, ir dar būtų Žalgiris pardavęs būtų didžiausias transferas Lietuvos istorijoje. O čia tiesa, kad Lietuva yra ta terpė, kur atvyksta, tarkim, legionieriai ir jiems yra lengviau patekti į Europą? Ne, nes aš nepasakyčiau. Lietuva tikrai nemanau, kad yra ta terpė. Jo. Apskritai, sunku pasakyti, kas yra ta terpė, kur gali patekti. Galbūt dauguma pasakytų, kokia Slovakija, Slovenija, kur arčiau Italijos. Aš galbūt į tas šalis tokias mažesnės, kur iš tenais galim išvažiuoti, nes nu, už sienos, pavyzdžiui, Italija, ne? O šone sienos koks nors miestelis, žaidžiantis, pavyzdžiui, serija B. Ir už 60 km yra Slovenija, kokia komanda, ne? Tai, nu, tai 60 km, tai čia tas italas sėdo, atvažiavo per pusę valandos, pažiūrėjo tą Slovaką, Sloveniją, arba Slovaką, nu, sakykime, žaidžiantį ir pasimė. Tai galbūt aš sakyčiau labiau ta terpė yra, nes ten ir būtent to šalis, Slovenija, tikrai labai ant jaunų dirba, kad būtent už tos parduoti už sienos esančiams klubams. Tai Lietuva nepasakyčiau, bet... Ir apskritai tai yra sunki terpė, bet kai va, tie visi sakys, kad čia viskas blogai, čia visas tas, tai aš pasakysiu, kad yra puikių pavyzdžių, kurie išvažiavo
Ir tas Lietuvos A lygos, sakykime, tam reitinge Lietuva dar prieš metus, nu, dabar vos kritom, bet pakankamai didelė grupė šalių lenkė. Ir tai galim sakyti, tada tuose šalyse dar viskas blogiau, nes kai buvo ten Žalgiris, Sūduva, pakankamai komandų prisirinko tą reitingą. Tai mes tikrai pakankamai 15 šalių lenkėm, dabar jau pameluoti, sakykim. Tai reiškia, tuose dar blogiau, nors, sakys, ne, ten viskas gerai, bet reitingas kai kurie dalykai nemeluoja. Taip pat aš norėjau klausyti, kai kalbėjom prieš podcastą. Kaip čia pavadinsiu, tavo kartos, ta rinktinė, kaip buvo ten, nu, sakykime, Marius Sinkevičius, Edgaras Jankauskas, tu buvai, nu, žodžiu, to metinė ta rinktinė, kur dabar žiūrint, mums atrodo, kad va čia tai buvo laikai, va čia tai buvo rinktinė, bet kaip tu sakai, kad tuo metu jūs irgi buvote blogiausiai pasaulyje. Vis, nu, medijai visiems blogiausia rinktinė pasaulyje, Lietuvos futbolas čia miręs, nors ten, kaip sakys, žaisdavot ir lygiom, ir su apylygiai, ir su Prancūzijas žaisdavot, ir su... Jo, tas psichologinis, žinai, spaudimas, tu patiri aikštėj, bet kaip tu susidoroji su žiniasklaidos? Na, tuo metu, sakykim, va dabar gal yra sunkiau su daugiau to, sakykim, kaip socialinė erdvė atsirado ir kaip visi gali pareikšti komentarą. Aha. Dar ir tave pažymėti, ne, pavyzdžiui. Taip. Žinom, kad tikrai pamatytų. Aha. Jo. Ta prasme, aš manau, kad dabar yra anksčiau, nu, kas buvo? Buvo vienas interneto saitas, koks ten įvartis buvo ir buvo Portugal futbolas. Futbolas vėliau truputį, bet man atrodo įvartis vienu metu, įvartis.lt. Ten trys komentarai, keturi, ir tu galvodavai, kad čia jau tas, jau čia tas dėmesys, ne, sakykim, bet va dabar, kaip kiekvienas ten postus rašo ir dar kiekvienas komentuoja, ta prasme, jis dabar yra sunkiau ir aš visą laikį dar savo galvodavau vėl, gale karjeros ir gal futbolininkam lygiai taip pat kartais patariu, kai mes kalbame apie komentarus. Pavyzdžiui, nes tiek, aš netikiu, kad žmogus nereaguoja komentarus, jeigu sako, kuris sako, aš nereaguoju. Reaguoja. Ir mes suprantam, kad komentaruose, nu, ten toks šiukšlinas, ne, sakykim, bet žmogaus ta galva visi nori sužinoti, ką ten rašo, nu, paspausti tos komentarus, ne, ten 20 jų yra. Tai aš futbolininkas savo ir ant galo, man atrodo, aš pats gal taip daryti. Nu, nėra taip, kad neskaitai komentarus, aš neskaitau 5 metus komentarų apie ar save, ar po savo straipsnį. Reikia, aš sakau, eiti tada, kada tu laimėjai rungtynės. Nes kada tu blogai sužaidai, tu pats žinai, kad ten esi šai ir kitas, ir tu esi grybas, ir viskas blogai. O netgi kaip tu gerai sužaidai, kažkas pasakys, gal blogai, ir tu įsiminsi tą, gal buvo, bet... Po pralaimėtų rungtynių komentarų skilti nereikia eiti geriausiai pamiršti, va kaip va nori tas imlumas žmogaus, kad kažką pažiūrėti, ką apie tai rašo, geriau eikit po kada laimėjot ir netgi po laimėtojų bus, sakys, čia pasisekė. Bet kai tu nelaimė ilgą laiką, kai Lietuvos rinktinė nelaimė ilgą laiką. Ai, tu dabar apie tai dabar, ne? Bet aš galbūt apie komandas, apie klubus, kad kartais laimė, kartais nelaimė. Bet apie tave žinutė išėjo, kad, sakykim, tu ten blogai nusileidai ar iš klubo, ar pakilai klubą. Tai kaip pakilai, tada geriau skaityti komentarus. Aš tiesiog noriu, nes, nu, aš neskau gaila, bet man labai įdomu sportininko ta psichologinė būklė Lietuvos rinktinės tipo žaidėja, kur tu numatai, kad, nu, sunkiai sekas. Ir aš neįsivaizduoju, kaip reikia. Su kokiu mentalitetu yra išeinama į aikštelę, kaip tu pasiruoši, ką treneris sako? Aš Šetkaus, va, čia klausiau, dabar jis žaidžia, sakykim, žaidė tas, va, tam periode, sakykim, ir kadangi jis drąsiai atsakinėja ir turi savo nuomonę, aš sakau, žiūrėk, tu baigi futbolą, atvirai pasakyk, tu tikėdavai, kad jūs, sakykim, išeidami laimė, nes dažnai buvo toks periodas, kad ten po pirmos atakos ne tik atvarkinas, bet tiesiog, nu, labai anksti įvarčiai krizdavo vienu metu, buvo pusantrų metų gal toks periodas, antrą ataką, trečią, penktą minutę, trečią, visą laiką. Ir sakau, tu žiūrėk, atvirai dabar pasakys, sakau, nežinau, kad tikrai jis atvirai pasakys. Sako, va, ranka prie širdies pridėjęs, aš kiekvieną kartą, kaip eidamas į aikštę, aš tikiu, kad mes bus ta diena, kada mes pasieksim ar sensaciją, ar mes paimsim taškus. Nesvarbu, koks ta eilė serija, sako, tikrai, aš tikėdavau kiekvieną kartą. Ir aš manau, kad tikrai dauguma, tikrai, būtent, va, gal ta mintis ir yra, kad galbūt ši diena, galbūt ši diena, nu, tu išeini vis tiek 0-0 būna. Kad ir kaip sunku, Lietuvos futbolo rinkiniai labai svarbu psichologija, nes tada, kaip prieš porą metų, kada čia prieš Albanus laimėjo, po to labai gera serija eina. Ir kai va būna, aš pastebiu, kai būna keletą pralošimų, labai jaučiasi, nu, sakykim, psichologiškai, nors ir kaip nutikinėtų, ir būna, kad psichologai atvažiuoja pas, sakykim, sporto psichologai. Dabar turi rinktinę savo psichologą jau? Aš žinau, anksčiau buvo, dabar Edgaras Jankauskas atėjo, nežinau, kaip ten bus, bet būdavo jų, sakykim, paskutiniais metais
klausimėlis didelis, bet jų šiaip būdavo, sakykime. O kaip čia dar klausimą, kad dar užbėgsiu, ar nėra tabu sportininkams, tarkim, Lietuvos rinktinėje eiti pas psichologą? Ne, ne, tai būna susirinkimas ir sporto psichologas atvažiuoja komandas. Jo, jo, okay. Kai kurie po to futbolininkai, žinau, palaikė su tuo, sakykime, sporto psichologu ir asmeniškai pakalbėdavo. Mm-hmm. Nu, tu vis tiek bandai, kaip ir pasaulis eina į priekį ir tu sėki tas tendencijas, kaip pavyzdžiui, ten būna tų individualių sporto šakų, kur sako, mes čia psichologą turim, ten ta. Ir futbolininkai nėra, jie kvaili, ta prasme, jie supranta, kas vyksta pasaulyje ir tu, jeigu tu žaidi užsienį, gauni normalią algą, tai taip, tai nebus pirmos Lietuvos lygos ten futbolininkas, kuris ten psichologai išleidžia pinigus, jo? Mhm. Tai bus pakankamai aukšto, sakykim, aukščiausio meistriškumo Lietuvoje, sakykim, kas rinktinės futbolininkas, kuris galbūt ten sėdėdamas kitoje šalyje dar susiskambina ir pasikalba. Taip, kad tokių atvejų yra buvę ir tu pabandai ir tu pažiūri, sakykim, ar tau tinka, ar netinka. Nu, tu vis tiek kažkokį, sakykim, tą bandai save tobulinti ir supranti, kad tas yra pasaulyje, kodėl tau nepabandyti. Mhm. Gal padės? Tai va, aš dar gal grįšiu prie to klausimo, kur buvo, kad mums Lietuvos rinktinė, va, sakau, kaip... Pasakysiu, tavo laikais, ten 2007 metai, vat, dar vėliau gal truputį, mums atrodė, sakau, pati tuo metu pati blogiausia. Ir mes ten vat, nu, visi bairiai, apie Lietuvos futbolo rinktinę, visą kitą, bet dabar pažiūrėjus, tuo metinės rinktinės, tai tos geros buvo visai, kaip sakau, nu, ir gal čia irgi toks yra mentaliteto dalykas truputį, kad mes saviškius, nu, per nelyg skalpojam. Aš nesakau, kad dabar nenusipelnė galbūt tie, bet netgi kai buvo geresni laikai, vis tiek mes čia turėjom tokį mentalitetą, kad mes čia Aš sakyčiau, gal čia viso sporto toks mentalitetas savo šalį, nu, vokiečiai iškrito iš pasaulio čempionato, irgi viskas blogai, vokiečiai reikia keisti sistemą, jaunimą, ūkdymą, reikia mm-hmm. sporto direktorių pakeitė, Birchofą, ta prasme, Vokietija, Taip. Kuri tiesiog augina talentus visose tose, kad Borusijose, Münchenė žaidžia 18-mečiai, talentai 17-mečiai ir dabar sako, žiūrėkit, mes iškritom, mūsų sistema pasenus, nors visi kopijuoja, nu, kaip visi, sakykime, kitos mažos šalis perka, sakykime, ar kažką daro. Ir sako, viskas blogai, dabar reikia kažką keisti, atleidžiam sporto direktorių, ta tiesiog per tris rungtynės, sakykime, nubraukė visą tą, ką anksčiau pasiekė ir visi Müncheno Bayernas, visi tie, ką jie laimė, sakykime, ir tai kaip praeis, pavyzdžiui, trys metai Vokietija bus dešimta, sakys, oi, va tada buvo gerai, jie tada tik tai va, pralošė ir buvo reitingė ten treti, ketvirti, o dabar jau dešimti, tai netgi pasaulio tas rinktinės, tas topinės irgi tarkuoja pakankamai gerai ir, nu, buvo ten Lietuva, maksimus, kiek, 37 reitingė. Ne? Nu, tai čia tik 37, čia pasisekė keliuose rungtynėse, jie pakilo iš ten 5 į 37, nu, būtų 20, gal būtų 20, sakytų, nu, taigi pralošė dabar, ne, nuo to. Ta prasme, bet čia visas sportas ant to pastatytas ir visą laik fanas įsivaizduoja, kad dar geriau būtų, gali būti. Uh-huh. Nu, ir Vokietijos fanas įsivaizduoja, kad dar geriau gali būti, nors daugumai turbūt 220, kiek 20, kur FIFA reitingas yra, kiek keli, už jų yra 200 virš 20 šalių turbūt. Nu, kažkas 200 kažkiek jo yra. Jo, 200 ten apie 30 turbūt. Tai jeigu ten Vokietija stovi pirmam dešimtukė, tai reiškia ir sako blogai, nu, tai tas Vokietijos fanas toks pažiūri, kas dar 200 šalių dedasi. Jo, jo. Nu, bet toks... Dažniausiai nežiūri, gal tu žiūri, kas už tavęs. Nu, arba tie patys individualo sporto šakos, tie patys, nu, ten Milutytės visokių, duos ar visi atvejai. Ta prasme, kaip laimi viskas gerai, bet, nu, tai vienagi... Ten trečią nuplaukė, nu, taigi, nu, čia trečią, ne. Jo, taigi ten buvo, kad viskas jau čia baigėsi, čia karjera, trečią, kaip drįsta medalį pabrėžti, ne auksą. Tai... Nu, tai va, tai po to psichologiniai tie visi tam, va, dar aukštesniam lygiai, sakykime, aukščiausia ir tau ir atsitinka tokie visokie negeri įvykiai, kurie po to priveda prie kažkokių. Bet čia, va, yra irgi, žinai, nu, šiaip lietuviai myli futbolą. Pas mus yra labai daug, pasižiūrėk, kiek aplinkų žaidžia. Taip, pažiūrėk, pabandyk, mes kaip bandom aikštelį užsibūkinti, ne? Mes irgi lošėm dabar. Jo, sportimai mes. Jo, sportimai arba kitos tenka, nu, beveik neįmanom. Vakarinį laiką, vis tokį paskutinį laiką, nes, nu, tiesiog neina, žinai. Ir aš nežinau, čia tiesa ar ne, yra tas, kur to tokio mėgėjiško futbolo yra daugiau negu mėgėjiško krepšinio Lietuvoje. Kažkuriais metais vaikų skaičius sportuojančių futbolą aplenkė krepšinio, bet aš netokiu. Prieš gal 3 metus, man atrodo, kažkur 4 pralenkė ir apskritai, va, galima, sakykime, padiskutuoti, kurie sakys, kad, nu, va, pavyzdžiui, kaip sako, krepšinis antra religija, ne? Nu. Dabar, mano tokią nuomonę pasakysiu aš savo, ne visiems patiks, bet sakykime, antra religija tampa tada, kada vyksta Europos arba pasaulio čempionatas. Kiek žmonių eina pažiūrėti Žalgiris Nevėžis?
Utena, Šiauliai, nu, nu gerai, dar, dar jo. 3000 Žalgirį dar čia LKL jo dar tai gerai. Čia dar gerai, ta prasme, yra ir šimtais vaikščiančių. Taip, visi kaip žaidžia pasaulio čempionatą, užsideda šalikus ir mes tą. Ta prasme, kiek žiūri žmonių Lietuvoje Realas Barcelona krepšinė, kaip žaidžia Ispanijoje? Kiek žmonių, kaip buvo Europo... Čia, čia dar visai irgi toks pavyzdys. Da, nu, Baskonija, kas nors. Baskonija, Barcelona. Nu, gerai, Barcelona dabar Šaras dirba, Realas, Baskonija. Dėl to ir sakau, kad nes būna, va, tie, tie klubai jo, tokie, kur... Jo, neimkime, Barcelonas ne Šaras dirba, jo, bet Realas, Baskonija, kiek žiūri. Arba kiek buvo, kaip, pavyzdžiui, ta fanų arena, kaip žaidžia kokia Italija, Ispanija, kiek ten sueina pažiūrėti žmonių krepšinio Italija, Ispanija, nu... Nelabai kas ten eina, iš tikrųjų. Tai tiesiog futbolas nerodo rezultato, nes dabar Žalgiris žaidė grupėse, bilietų nebuvo galima gauti. Ja, prasme, ja. Jeigu būtų rezultatas futbole, kaip, nu, va, tie 70 metai, kai eidavo į stadioną, žmonės tikėdavo, kad galbūt lygiosios ten pergalė bus. Darius Girėno stadionas būdavo pilnas su prancūzai, su visais tais. Irgi, sakykime, pilni stadionai būdavo. Marijampolė, sakykime, paskui buvo ten su serbai žaisdama, sakykime. Taigi viskas, ta aplinka buvo, kaip buvo rezultatas. Todėl žmonės futbolą myli, ta prasme, jį eitų, jeigu būtų rezultatas. Ta prasme, kadangi jo rezultato nėra, mes galim sakyti, kad, ta prasme, taip, krepšinis tikrai, ta prasme, iš tų visų laikų yra taip, bet aš nenuvertinu tiesiog to futbolo tai, kad yra praraja tarp krepšinio ir futbolo. Tiesiog futbolą lygiai taip pat myli, bet nėra rezultato. Jo, o čia esmė yra. Tai, tiesiog... Žalgiris puikiausiai rodė, kad kai yra rezultatas, bilieto nenusipirksi. Taip, taip, taip. Nes kai vyksta, pavyzdžiui, pasaulio fulės čempo, net ne finalas, kai būdavo prie Balto tilto, kai žiūrėjo. Aš norėjau sulyginti Balto tiltą, ta prasme, Ispanija, Italija, krepšinė kiek žmonių ir imkim net Balto tiltą, baruosi. Kas eidavo į barą žiūrėti Ispaniją, Italiją, krepšinio? Nieks neidavo. Visi su Lietuvos šaliu, kaip Lietuva žaidžia. O fulės, tai realiai visas rungtynės žiūri, nesvarbu, kad ir kažkaip žaidžia. Nes, pavyzdžiui, tas pats rankinis, kai vienu metu čia buvo, kad mūsiškiai visai nebuvo gyvairė, tai irgi pilnos tribūnos buvo. Nu, nebuvo taip pilnos, bet žmonės... Tai ledo ir tulis, kai vyko čempas, nebuvo bilietų, kai Lietuvos žaisdavo, nebūdavo bilietų nusipirkti. Tiesiog, nu, kai buvo, tarsime, perpildyta žmonių. Kai gerai žaisdavo, nu, kai ir tuo metu gerai varė. Šiaip Lietuvos rinktinė ledo gerai varo. A, čia kaip buvo, jo, tiesiog kaip išeidinėjo per iš to divizioną, ne, teisingai, taip. Na, šiek daužimi vienus kepulus ten viską. Na, aišku, ten divizionas dar buvo toks, bet vis tiek. Bet jo, nu, tipo, yra... Vėl lietuviai nori ant bangos būti, kur žaidžia ir laimi, ir tuo metu yra ateiti, sakykime, bet koks ar turbūt yra, tas pats būtų tenisas, sakykime, ir pasitimta, prasme, kaip mažiau dabar yra to, sakykime, tų pergalių, tuštesnės turbūt, tik tai aš net nebėjau žaistų, sakykime, dar geriau, ar berankis, ar dar būtų kažkokie išaugusi, tas sebas būtų pilnas, o dabar pažiūri, žaidžia berankis, ir tu matai, kad, ta prasme, tų vietų pakankamai, nors žaidžia Lietuvos geriausias tenisininkas, tų vietų pakankamai yra laisvų. Bet dėl to tu žinai, kad kažkas tiesiog neina, nežino, kad greičiausiai pirmame arba antrame etape kris. Nu, aš manau, kad Lietuvos tokį futbolo atgimimą arba padaryt tokį labiau susidomėjimą, tik tais klubinis futbolas gali dabar išgimdyti. Taip. Ir kažkaip reikia keisti tą tokį... Čia jau čia yra labai sunku padaryti, bet padaryti tokį visiškai pramogą žmonėm. Ne tik tais, kad yra futbolas, bet šalia kažkas futbolo turi būti. Aš nežinau, negaliu pasakyti kas, bet tarkim, man ten, jeigu jame pavyzdžiui, nu, tarkim, Amerikos ten, amerikietiško futbolo, dar kažkas, yra futbolas, bet šalia futbolo yra dar ties visos kitos pramogos. Ką šis puikiai tai daro, irgi tos visi žaidimai, visa kita, žmonėms dar tas patinka. Tu turi, čia jau pasenęs modelis tik pateikti sportą, žinai. Ir vaikai nori eiti ir stadionus, ir arenas labiau lengviau. Jo, tu pritrauk vaiką, pritrauksi vaiko tėvą, žinai. Tipo, ir tipo, nu, davai, kažkas, čia jau čia labai sunku yra daryti, čia reikia daug finansų, čia reikia daug žmonių. Ne, aš biškai pakeisiu kryptį to tavo minties. Reikia stadiono. Nes, kaip, nu, aš pavyzdžiui, irgi, kuris nevažiuoja futbolą, sėdi ruduo, 6 vakaro, 7 valandą rungtynės LFF stadione, tu pro langą pažiūri, lietus lyja, vėjas pučia. Tai ne tai, kad aš nesu vaikų nevažiuosiu rūdienį pažiūrėti, aš pats galbūt tiesiog rezultatą pažiūrėsiu, nes tu supranti, kad bus šalta ir ant galvos dar lietus lis. Sakykime, buvo dabar, nu, Kaune, kai pastatė stadioną, sakykime, buvo tos su Islandai žaidė, sakykime, nu, taigi pakankamai priejo. Ir nes tu aplinka, aš, nu, pats nuėjau ten, kaip vipė būnė, ta prasme, stiklinės durys, ten grindis gražios, sienos gražios, tu išeini į tą ir, ta prasme, nesvarbu, kad tie ta keliai netgi yra, žinok. Ta prasme, tu sėdi, va, tai pirmose eilėse, ir ta kelias, ir ten rinktinė, sakykime, žaidžia futbolą, ta prasme, jau tu jau tiesi kaip, nu, jau futbolo stadione, sakykime, iš tikrųjų futbolo stadione, nes kad LFF jausis futbolo stadione, įmanoma jausis vienu atveju, kai būna
tikrai, va, kaip Žalgirio atveju, pilnas stadionas, tai tu jautiesi. Ir tas stadionas, kad ir senas, bet tai užpildo žmonės, tu pamiršti, kad tenais ant tų geležių priešais esantį tribūną tiesiog pastatytą, sakykime, ir ar ten nesenai dar grindyse būdavo tos lentos skylės dengė, sakykime, tu pamiršti tą, nes visa aplinka, visas garsas, aš netgi ir savo vaikus į tokias, sakykime, nuvedu, sakau, žiūrėkit, čia yra jau futbolo aplinka, čia jau, jau pažiūrėkim, ta prasme, einam čia tikrai... Jo, ta visa kultūra prieš futbolo varžybas, kur tu man labai smagu eini, ten susirinkę žmonės, žinai, daro tą visą kepą. Ten dar kažką. Tai va, ką ir tu sakai, nes dabar, tarkim, mes Vokietijoje buvom dabar aną rudinį ir ten 3 valandos prieš rungtynės jau, čia aišku, mes buvom ir Dortmunde, 3 valandos prieš rungtynės jau yra susirinkusi didžioji dalis žmonių, valgo dešelės, kalbasi, ten renkasi grupelėmis, buriuojasi. Čia yra visos dienos šventė jiems. Aš spėjau, čia šitą reikia, visos dienos būtent šventė, šitą reikia kažkaip ugdyti, tipo reikia kažkaip įskiepyti žmonių, kad tokie dalykai. Nu, aš spėjau, čia daug fanai turi irgi prisidėti, kad žiūrėkit, mes darysim tokius ir tipo jūs ateikit ir nes. Čia yra šventė, aš pamanau, kai Gargždos banga iš naujo atgimė, kur buvo, blemo, sekmatiniai žaidžia ir tu žinai, kad visą dieną tipo, yra skirta vos ne futbolui kažkaip ir ten toks kažkoks kitas vaibas būdo. Žiūrėk, ir lygiai taip pat su tom dešrelėm, pavyzdžiui, šiais praeitais metais ir Sūduva jau bandė kepa dešrelės, ten susirenka 20-30, yra bandoma, nes nu, tiesiog ir vadybininkai, sakykim, kurie ar ten prie klubo dirbantys žmonės, jiegi mato, kas vyksta užsienį ir nori tą formuoti, sakykim. Jo. Tiesiog užsienį yra žymiai ilgesnė tradicija to formavimo, kaip sakai, klubas senelis palaikė, tėvas palaikė, ten vaikas palaikė, pavyzdžiui. Tas Gargžduose, nu, sakykime, irgi, va, ta jau aplinka, jau pakankamai išdirbta, ten, sakykime, Sūduvos dešrelės kepė, ne, sakykime, rinktinė ten irgi, ten dabar jau pristatė normalesnių tų, kaip žaidžia, sakykime, tų paviljonų, kur ten bent jau atributika, ten kažkokį kamulį gali tą darcą įspirti ir kažkokie yra daromi, ta, ką pagrindinį norėjau pasakyti, prieš, va dabar, prieš Super Taurę Žalgiris žaidė, tai... Akropolio bale. O prieš tai mes bare. Jo. A, jūs ten buvote, ne? Ne, sportimai prieš tai, prieš pat sportimai, kai vyko finalas, mes tiesiog šiaip ten lošėm. Mes lošėm dėliojo tos jau visus. Tai jie susirinko bare, susirinko 30-40 žmonių, pažadė Vaktoriną, nes aš kaip tik ten buvau netyčia, jau, sakykime, ir jie eisena iki sportimos nuėjo. Tai jau formuojama tas pats, tas pats mūsų pažįstamas tas Tadas iš niekur, ta prasme, sukūrė draugų rūpę 10 žmonių, kurie ne pietų ketvirta, o šonė, sakykime, atsitoja. Tai dabar ten kokie 40 žmonių. Tai, sakykime, žmogus, ta prasme, va, kur kartu mes čia vedam, ta prasme, kur man paskambino ir realiai sukūrė tą podcastą, tą futbolą, kur nu, tikrai pakankamai kokybiška, sakykime, tai žmogus, va, tiesiog va, padarom taip. Ir va tų žmonių, va tokių, va, kad tikėtų reikia, sakykime, kad tikėtų, kad tai galima, taigi jis supranta, kad per mėnesį nesusirink 100 žmonių grupuotė, nu, fanų. Jo. Jis pradėjo nuo draugų, draugai pakvietė. Praėjo metai, dabar jau 40 žmonių, tai praeis 3 metai gal bus ten 100 žmonių. Tai ir čia mums Lietuvoje po žingsnį eisim, nebus taip, kad pilnos tribūnos, jo, ir mes, aš ateisiu, kada bus pilnos tribūnos, kaip mėgsta tas pats Tadas sakyti, kad palaukiam, kol bus geras futbolas, kokybė, naujai stadionai, rezultatai ir aš tada ateisiu, nu, tai... Jeigu tu nori tada ateiti, pradėk dabar eiti ir atsives kaimyną. Šiaip apskritai tas yra bendruomenės dalykas, bet užsienį yra ten, ten yra ištos, ne tai, kad ten kartais sportas būna jau šone, ten yra bendruomenės, ten yra, sakau, žmonės renkasi aptarti dalykų, ten 3 valandos prieš, jūsų susitikimas būna prie stadiono, atsigeria laus, pabendrauja su savo kaimynais, su draugais susitinka, su savo giminaičiais susitinka, iš toliau gal atvažiavusiais ten iš už miesto. Tai va toks turi būti, va ką daro, ten Tadas su Hebro, jie ten bando tokį va aplinkinis. Taip, bet tai va yra, sakym, tokių va užuomazgų jau yra, jos bandoma, sakykim, daryti, suprantama, kad tai reikia laiko, bet tų žmonių, sakykim, kurie daro, o nekalba jų yra, bet suprantam, kad tai reikia laiko, kad tai padaryti, sukurti, kad dešrelės valgytų 100 žmonių, pavyzdžiui, Marijampolį prie stadiono, bet tai pradžioj jų atėjo tenais 10 ar turbūt 20, aš nežinau, aš bijau pasakyti gal ir biški daugiau, bet nu, principas tas, kas faktas, kad nebuvo ten pilna žalėje žmonių, bet vienas po vieną, bet jau daro, sakykim, tą. Tai va, apie tas aplinkas, tai man labai patiko, aš buvau
Jungtinės Amerikos valstybės, mane pusbrolis sako, važiuojam į amerikietiško futbolo rungtynes. Studentų. Ja. Ne aukščiausių studentų. Studentų lygo ten yra irgi ten dar įdomiau, kosmosas. Eiksite. Ne, tai man sako, ar tu turi, sako, raudoną kažką treningą ar ką, sako, nes, nu, ta komanda raudonis, aš galvoju, prie fanų mes ten sėdėsime, ar kas ten bus, sako, ne, turi tą prasme, paprastą džemperį. Nu, gerai. Tai tada nuvažiavom tenais, pusbrolis gyveno tenais, nu, tam, kaip tikrai studentiškam name. Kaip rodo per filmus, be spinos, sustoja, sakau, einu pakviesiu, nu, mes su mašina pas jį atvažiavom, kaip svečius ir eisim į amerikiečių futbolą. Įeinu į namą, kažkoks sėdi, sakau, kur ten Antanas, sako, antram aukštė. Ta prasme, net nežino, ten tušė, ten va, Lietuvos ten vėliava, ten visi tie aparatai ant stalo stovi, žodžiu, ir važiuojam toliau, sako, a, tai turbūt į parduotuvę išvažiavus. Šėjo, sako, važiuokit į priekį, sako, turbūt sutiksit į greitą. Eina, žiūri, solumą eina. Sako, greit išgeriam, sako, ir stadionas, sako, kodėl, sako, viduje negalim nu studentuose gerti, sako, dėl to reikia greit. Yeah. Aš taip geriu alų ir kažkoks neskanus. Sako, kas čia per alus? Ten 8 ir 9 laipsnių, nu, ta prasme, maksimaliai, kad kuo greičiau. Ir nuvažiuoju prie to stadiono, kaip sakai, dešrelės, ten tėvai atvažiavę aplankyti studentų, aplinka visa, ir einam į tą stadioną, ten 30 tūkstančių ir visi beveik praškai raudonai apsirengė. Tada aš supratau, kad mes ne prie fanų sėdėsim, ten tiesiog visi fanai. Ir, jo, ir kitas jo. Dalykas, kadangi amerikiečkas futbolas apie 4 valandas vyksta, ir mes atvažiavom pirmo kėlinio turbūt vidurį, sako, jeigu po antro kėlinio bus labai didelis rezultatas, jeigu gavinėsim, sako, pamatys kokį 10 tūkstančių išeis. Ir ten tikrai labai daug gavinėjo. Ir atsistoja 10 ir nuėjo toliu dešrelių kepti. Ja, čia, aš taip iškiai nepalaikau šitą tokią požiūrę. Ne, aš ir nepalaikau, bet sako, taip bus, sako, žiūrėk, jeigu sako, bus didelis, tai mes ir pats išėjom į traukinį sėdom, nes traukinis buvo New York'o ir išvažiavom į Nidžiai. Nes man čia toks yra visiškai, nu, europiečių pietų amerikiečių dalykas, kad va, palaikyti iki galo, nesvarbu, ten minus 10, nu, ten minus kiek, nesvarbu būti iki galo ir palaikyti. Jo, sekasi, kur tu matai, kai jau paskutinės 2 minutės žmonės atsistoja ir išėjom. Na, čia kaip, Lietuva Portugalė, kai Ronaldo pakeitė. mes tada buvom, bet ant kaliniuko, nes ten žodžiu, federacijos vyčia tribūnai neįskyrė vietų, pardavinėjęs vietas random žmonėm ir mes tiesiog ėjom ant kaliniuko už stadioną. Jo, aš ten, kur švestuvas stovi iš ligoninės tos, iš gimdyklos pusės. Dar netgi įdėmė buvo, toksai tam tikras eksperiencijas įdomus. Jo, bet aš galiu pasakyti, taip dauguma, aš irgi buvau tas, kur atsistoju, bet aš, kadangi su vaikais buvo, ten buvo, matrodo, sekantį dieną mokykla ir aš supratau, kad yra ten tie varteliai labai siauri. Ten, kur reikia pusę valandos išeidinėti. Mes, kadangi kitoj pusėje galutinė sėdėjom, tai tiesiog supratom, kad užvartumės nuėjom atsistoję, nesupratom, kad vėlu ir bus teks išeiti su vaikais, ta prasme, dėl to aš irgi jau, bet aš nuėjau užvartų, bet daug tikrai išėjo. Pakeitė. Taigi, va, kaip sakai, nu, buvo tie, kur Ronaldo pažiūrėti. Jo, tai dar pabaigai. Kaip atsvertinį stadioną Kaune pastarytą, atrenovotą? Šiaip, kai mes nieko neturėjom, tai čia tik pasidžiaugti reikia, nes viskas, sakykime, atitinka į futbolą panašu. Taip, ten, sakykime, norisi be takelio, ne? Nu, taip, norisi be takelio. Bet kadangi mes apskritai to pasirinkimo neturim tai čia į tą važiuosim, ar į tą, mes ten pradžioj džiaugiamės, kad tą vieną pastatėm. Aš nesu tas, kur ten jau ten tas Kaunas, sakykime, kad čia kažkokia konkurencija, nu, tiesiog pastatė stadioną, ta prasme, kitam mieste kol kas. Tai čia, aš nemanau, kad ten kaip bando ten sulyginti Vilnių su Kaunu, ten pastatė čia greičiau, čia lėčiau, nu, nesmė, ta prasme, man visiškai nežaidžia tas mes turim, nu, tiesiog stadionas, kas turėtų paprasta būti iš dalies, nu, ten biškai greičiau pastatė. Toj turėsim du. No. Bet, pavyzdžiui, man tas Kaunas vienas toks klaustrofobiškas, kaip mes jėjom, nu, ne į Vipus, ne kažkur tai, bet kaip buvo atidarymas, buvo sausakymša, tai toks buvo truputį visur labai ten siaura, plona ir toks susispaudęs, galbūt srautai nekontroliuojami žmonių, tokie truputį vat, man tas kliuvo. Šiaip faina, gražusis, labai faina, kad turim, pagaliau, ačiū Dievui, bet kliuvo man. Čia gal labai netgi organizavimo buvo problema irgi pradžiai, kad... Tai pirmą kartą, man atrodo, ir buvo ten kažkiek organizavimo. Aš tuo metu buvau ne Lietuva ir aš būtent atvykau tik tai ant to, tai ten galbūt jau buvo viskas aptvarkyta. Dėl to aš iš tik tai per kompiuterį tuo metu žiūrėjau ir negalėjau dalyvauti, dėl to aš neįvertinsiu, bet principą sakau, kaip turim daug, tada mes galim sakyti tam geriau, tam blogiau, tam, o dabar kol kas tik tai turbūt pasidžiaugti reikia. Tik džiaugtis, kad turim jo kažką. ir tai skaur, ir to neužilgo kelius turėsim, tai iš viso fantastika. Nu, 23 metais jo, kažkas tokio. Ja, gerai,
Kokie būtų keli dalykai, pagrindiniai, kas to manimų prikeltų Lietuvos futbolo dabar, nu, tok, reformas kažkas galbūt, ar požiūrio pakeitimas, at, pavyzdžiui. Mano, aš kai baigiau futbolą vienam irgi podcast'e buvau ir aš pasakiau tokius žodžius ir, ir aš iki šiol jų prisilaikau. Daug, kad galbūt kas galvoja, sakykime, kad kažkokio ten kažkas žmogus, kažkas ten prezidentas ar kažkas pasikeis, ar ten, pavyzdžiui, tuos pačius Seimas, kur įstatus pakeitė ir įsivaizduoja, kad šita prasme yra tas kelias, kur nu, visiškai kardinaliai keičia futbolą. Sakykime, mano mintis tada buvo pasakyta ir aš iki šiol dabar prisilaikau, sakykime, vis tiek yra kiekvienoj srity, sakykime, kažkoks, sakykime, ar tai asociacijos vadovas, prezidentas, sakykime, nu, nes tų sričių futbole tikrai labai daug yra, ten salės, moterį, ten, nu, visokių tų sričių yra, sakykime. Tai va, kad jeigu toj srity yra geresnis ir jisai nėra kaip vadovas, kad tas geresnis žmogus pakeisti tą, kuris, sakykime, yra. Kad, kad tikrai atsisijotų tas lyderis, kuris tą gali sryti, nes nėra visažinių žmonių, nu, ta prasme, futbolė labai daug yra plačių, platus tas voratinklis, ir tu negali, sakome, aš sėdžiu dabar apie profesionalis futbolininkus, sakiau, gaudus, ir aš sakysiu, žiūrėkit, dabar aš futbolą pakeisiu, ir aš žinau, kaip vaikų futbolė dirbti, nes ten reikia taip dirbti, nors aš, pavyzdžiui, kadangi berniukų neturiu, aš nežinau, ten iš pažįstamo tik girdžiu, sakykime, aš nematau, nebūnu kiekvieną dieną aikštį ir nematau kokių klaidų, ir netgi tam vadybos nedalyvauju. Todėl aš negaliu aiškinti jaunimo futbolui, kaip reikia dirbti. Bet, pavyzdžiui, jaunimo futbolas tada kaip pavyzdį, sakau, jie turi išsirinkti, jeigu mano, kad tai nėra tas lyderis. Nu, ta prasme, kažkaip taip sunku yra pakeisti visą laiką tą vadovą, bet kiekvienoje srity, kad išsigrynintų lyderis, nu, tas prezidentas ar ten suvienyje, ar kaip, sakykime, nes, nu, prezidentas irgi nėra visažinis prezidentas, ar, pavyzdžiui, nu, dabar tie Seimo, sakykime, įstatai visi buvo, sakykime. Taip, tai aš manau, tai pakankamai, nu, toks žingsnis į priekį. Bet čia kaip ir, kaip ir, sakykime, Seimas, tas yra, nu, tai visuomenės atspindys. Vienas yra tenais du vagiantis, trys gerintis, keturi normalus, vienas ten pedofilas ar dar kažkas, nes kaip pavyzdį, nu, visuomenės atspindys, veidrodis, procentaliai, sakykime, procentaliai visuomenės atspindys, kodėl Seimas blogas, nu, mūsų visuomenė tokia, sakykime, ne, sakykime, atspindys, tai futbolas, kas sėdi tenais iš dalies atspindys, tas kriminalas visą laiką, bet kokioj šaly norės būti futbolio ir viršūnį norės būti, sakykime, ne? Tai va, iš dalies futbolo visuomenės atspindys nėra taip, kad visi futbolė šventi, o tenais sėdi tik tai blogi. Ir tu, pavyzdžiui, paklausi, ko nors, sakykime, bendriau paėms neįmam, tu skambiausių pavardžių arba kokiam mieste, o tai kas pakeistų? Nu, pasakyk, sakau, pavardės, kas pakeistų, kas? Nu, tai kažkas pakeistų. Nu, tai kažkas pakeistų, bet jeigu tu negali pasakyti, kad tas geresnis už tą, tai, tai gal tas ir, kad ir prastai dirba, gal tarp tų ir dar yra ir geriausias, nu, kaip ir geriausias, nors gal nėra pas didžiausias profesionalas. Tai sakau, kaip va, galbūt kai kur vietose yra, kur, kaip užsisėdėjusi, nesakykim, bet jeigu tu neišgrįnini iš apačios, kad čia yra užsisėdėjęs ir tu užmerki akis ir dirbi toliau, nu, tai tu ir važiuoji su tuose pačiuose rogėse, ta pačia vaga, kur galbūt norėtum pakeisti, bet gal nedrįsti, ar, ar manai, kad, ta prasme, kažkoks ateis išgelbėtojas ir dabar čia visą pakeis, nu, neteis toks. Gerai, ir aš dar turiu vieną klausimą, labai ačiū iš tokio išsamaus, nesitikėjau tokio išsamaus atsakymų ir konstruktyvaus. Čia nesenai išėjo filmas dokumentinis dviejų dėlių nuošalėje, teko gal matyti? Taip. Ir kokia nuomonė, nes, pavyzdžiui, aš kai pradėjau jį žiūrėti, man galvojau, o blemba, pati pradžia galvojau, čia bus vos ne Netflix'o lygio dokumentika, wow. Bet su kiekviena po to minutė mano nuomonė vis prastėjo. Nes ten gavosi, kad taip, kad labai suromantizuotas tas 90's visas dalykas, kad čia Lekavičius visus kaip sako, atpizdino ir va, koks kietas jisai. Ir ten, žodžiu, po to pasižiūrėjai, kad prie kurie komandos prisideda laisvą, kur yra pati su kriminalu susijusi šiek tiek. Tai žodžiu. Tai žiūrėkit, dabar tuos filmus tikrai moka kurti žmonės, taip? Tikrai, ką, serialus 8 serijų ar ten 2 žmonės išmoko, tikrai jų pilna yra. Ir realiai aš pažiūrėjau, aš vienintelį kanuoją sužinojau, kad ten, kaip Lekevičius nuvažiavo, Dirmeikį buvo prispaudę su keliu, sakykime, aš to nežinojau. Nu, sakykime, nes tai, ta, kad 3 žmonių, šešių akių buvo įvykis, sakykime. Arba kad šautuvą laikydavo vartose, ne? Ar šitą teko? Šitas buvo jaunas, dėl to aš labai negalėjau žinoti, bet galbūt girdėjau, jaučiau, kad taip gali būti. Galbūt netgi matė, ne? Tas nebuvo man nauja, nes aš stovėdavau už vartų, mano tėtį žaisdavo, aš stovėdavau už Atlanto vartų, sakykime, tai važiuodavau, mane veždavo, tai aš, nu, tuo metu, kai buvau 10 metų, nenugalėjau nujausti, kad tenais krepšelį guli kažkas. Tai, jo, tai tuos filmus, jos sukuria ir kas futbolė yra, ar ten, pavyzdžiui, ta pačia Malinausko, nesakykime, yra tų įvairių, sakykime, tai kaip tu žiūri, tu mažai, kas futbolė taip pat daugiau plačiau gaudas nėra, bet jie yra gražiai tikrai sukurti,
Netgi mano žmona, sakykime, pradėjom žiūrėti 20 minučių ir kai kurie įvykiai, nu, kaip ir Vacys ten kalba apie, ant kiek viską tenais gražiai būdavo, sakykime, irgi suprasdavo, kaip viskas, sakykime, būdavo tais laikais, bet, jis sako, įsijungiam ir antrą dalį, kada čia bus, nes jis gražiai nufilmuotų, tu nesižinai kažką, tai yra kaip koks, nu, kaip čia, gražus vaizdas, įdomus, pritraukiantis. Pridėtinės vertės jisai iš principo nesukurintis, nes nu, taip, užpildo laiką, pritraukia žiūrovų, reklamos pritraukia, bet ar kažką naujo, kas futbole yra sužinojo, nesužinojo, tiesiog gražiai nufilmavo tuos įvykius sudėliojo. Man, ne, čia apie kitą filmą aš norėjau sakyti, bet ne, viskas ne, mano mintis baigė. Ten tokia buvo truputį propagandos elementų, nes visą filmą, viso dviejų dalių filmo naratyvas yra, kad reitingas vis krito žemyn. Ir jie praleido būtent apie ką aš ir kalbėjau, jūsų tą kartos, kai buvo pakilę, nu tiesiog, jie tiesiog tai parodo tą kreivę kaip krenta, kaip blogėja, bet jie peršoka jūsų periodą visą ir neparodė, kad buvo pakilimas ten 5-4. Aš irgi to laukiau, to neparodė, nes ten, nu, nenaudinga lygiai tas pats Liutauras Varanavičius, kuris ten kalbėjo, sako, mano pusė išbraukė blogiausius sakinius paliko, ta prasme, jis parašė komentarį Facebook'e, ta prasme, aš ir kažką kalbėjau gero, ta prasme, gal kažką, bet, nu, to, nu, mes suprantam, ta prasme, kaip, kam, kaip padaryta, sakykime, kad tas filmas yra ir kad pritraukti, tai sakau, va, tas yra esmė, kad jį pritraukė, gražiai nufilmuotas, ką dabar moka tos daryti žmonės, ir jį pažiūrėjo, ir kažkas, kuris nesigaudo, sako, pažiūrėk, nu, taip kaip buvo ir kaip įdomu, ir kaip tikrai viskas blogai, man, nors iš, anksčiau Lietuva ta visa panaši tokia buvo. Tai jeigu taip realiau pažiūrėjus, tu nieko kažko ten naujo nepamėti, bet kaip nufilmuoja gražiai ir parodo gerai ir dar per pagrindinį kanalą geriausiu laiku, na sėdi, žiūri, čipsus valgi ir viskas. Jo, netinka susitaikęs su šitą istorijos dalim, žinai, toks. Tai gerai, kaip sprendu, tavo prognozijas yra visai tokios optimistinės, nes taip ganėtinai pozityviai žiūri visą šitą, nedarai tragedijos iš viso šito dalyko. Iš mūsų reitingo? Iš apskritai viso futbolo Lietuvoje. Nes aš nedarau tragedijos iš dalies dėl to, kad, kaip sako žmonės, kad ten dugnas ar dar kažkas, ta prasme, mes stovim šiuo metu 145 ir jeigu žiūrėti bendrai dugnas, tai yra 230 vieta, ta prasme, nu taip, mes nenusileisim tenais, bet ta prasme... Ar tikrai? ten tikrai nenusileisim, bet aš turiu menį, kad ta prasme... Mes tokiam lygmenį dabar, nu, reikia dar, sakykime, galbūt pasistengti, nekrysti, bet gali būti dar šiek tiek kritimas, mano prognozė, sakykime. Ir, sakykime, tai, kad aš ne tai, kad nematau, sakykime, ne, tai tikrai yra labai daug dalykų, kuriuos reikia keisti ir kuo greičiau, sakykime, dalykus, kai kuriuos padaryti, bet taip, kad, sakau, vėl, žiūrėk, praeis 5 metai, ten kaip pavyzdį, neduokdė, būsim 170, sakykime, žiūrėkime, 140, tai buvom, dar visai gerai buvo, ne, sakykime, kaip pavyzdį, ne? Nes, na, jo, bet kitas dalykas, kodėl tas, sakykime, bus labai sunku pakilti ir nukristi nedaug, aš manau, ten apie 10 pozicijų galbūt ten galima kristi ir kilti, aš sakyčiau, ten apie 20, va tam tarpe, kažkur mes ilgą laiką laikysimės, aš sakykime, mano prognozija arba 10 žemyn, arba 20 į priekį kažkur, va tam va 30 tam va tarpė mes. Yeah. Ilgą laiką mes būsim iš tikrųjų tam, nes tu matai ten kai kuriuos rezultatus, sakykime, tai kad atrodo kaip ir užaugo, bet kitur irgi dar labai stipriai auga, kitos šalis jau važiuoja tuo vežimu, sakykime, o mes bandom kažkuriuos, pavyzdžiui, programas pirkti, ne, sakykime, nusiperkam, bet ten jau gimsta tie, nu, pasidaro tas produktas, o mes bandom padaryti, pavyzdžiui, ten patį Anderlechtą, ne, sakykime, tai supranti, kad ten jau pasidaro ir kiti lygiai pasidaro Vokietija, nu, nepatenkita, kad, nors suprantam, kad ten viskas pasidaro. Tai tu matai vatavą ir tu supranti, kad toksai jisai bus tas lygis, sakykime, ir dėl to optimistinės aš pats, nu, kaip ir dirbi su tuo futbolu ir tu dirbi, nes, nu, tiesiog galvoju, kad šiek tiek, jei kiekvienas prisidės po biškį, kaip sakau, aš neprisidėsiu prie augimo 20 pozicijų, bet jei tu prisidedi vos kitas prisideda, atsisijuoja, nu, va tas, va, kai va, ten po fanai, ne, ten kažkas dešrelės kepa, nu, tai va 20 atėjo, nu, ten kažkas sakys, čia ne 200 kepa dešrelės kaip Vokietijoje. Tik į Vokietiją ir nebus, kai 200 kepa, bet jeigu 20 kitą dieną, o kitais metais, šiais metais sudovoja keps 30, tai prieaugis yra kiek, nu... Baby steps, žodžiu, baby steps. Ir jo, čia gal tokia pabaiga, žinote, kad visi realiai gali prisidėti arba teidami savo vietinės komandos rungtynės pažiūrėti, arba pirkdami atributiką, arba tiesiog... Jeigu nepatinka rinkti, nevarykti vietinės komandos, tipo...
prisidėjimo pasižiūrėkite. Žemiausios lygos. Mes... Čia ne pati geriausia, ta, žinok, vietinės dar sunkiau prikalinti. Nu, sakykime, pavyzdžiui, ne? bet kartais jau labai nemėgsta tai. Bet kartais ir rinkti neteikite. Kartais nu, atvarykit jo. Pirma, antra lyga kartais būdavo, bet Klaipėdų įdomiau stebėti negu ten. Jo, nes ten pizdį gali gauti. Jo, ten jau susidaužo fanai arba koks nors girtas dėdas prie linijos teisėjai, va taip pat aiškina. Jo, ten pamatai tą visiškai tą tokį trash, tą tikrą. Kaip Paulius Kritėnas sakė, man aš einu į pirmą lygą kaip toksai jo hobis eiti į pirmą lygą pažiūrėti tarp 30-50 žiūrovų jam pasėdėti, kaip kalbėjom, sako, man čia įdomu ir aš galvoju, ta prasme, žmogus kaip ir gali ir į aukščiausią lygą, bet jie sako, man ta pirma lyga va tokia, va, kaip tu sakai, ten kovoja, ten, va, ten už ne tai kaip čia, už vilti, kad bus futbolininkai žaidžia, nerealiai, ne kažkokius ten didelius pinigus ir kažkaip galvoju, nu įdomu. Ir va žmogus eina, jis yra 29 sėdys, yra 30 žmogus stadione. Tai va vienu dasidėjo, kitas gal išgirs, bus 31, ta prasme, nu, tai va nu, tokių, ta prasme, niek čia nebus jokio šuolio iš karto, ar ta prasme, nu, nu nebus. Taip, nebent atsirasti koks Haalandas ar Ronaldo, ne, gimtų žodžiu. Bet nu, ar vienas žaidėjas gali išvesti. Ja. Aš manau, kad čia toks stebuklas, nu, ta prasme, jeigu toks atsira žaidėjas, tai faktas, kad pakils rinktinę su tokiu žaidėju aukštai, nu, aukščiau. Ja, aukščiau. Nu, kiek pakilva, pavyzdžiui, tavo atsakymas, Ronaldo žaidžiu Lietuvą, ne? Ja. Kiek tu manai pakils? Nu, iš šimtuką tikrai patektume, manau, ne? Ne, be šansą? Gerai, du Ronaldo. Kiek žaidėjai reikia? Sakai septynių. Sakai, kiek Ronaldo? Du Ronaldo žaistų? Jo. Du Ronaldo polime, abudu, pizinkit. Abudu, ne? Jo. Tai, nu, sakyčiau, aš mano prognozė būtų kokį... Jeigu imkim grupę šešių komandų, ne, kai mes dabar kovojam dėl penktos, ne, ten arba šeštą, arba penktą būna vieta, teisingai. Nu, kaip būna pasaulio tranka. Tai šeštą, penktą mes ten kovojam su žemiom komandom, kad penktą, o galbūt ketvirtą. Nu, tai ketvirtą vietą gal. Tai, o reitingo prasme, mano prognozė su dviem Ronaldo, nu, nu sakym, dabar šimtas kokie 45, šimtas 25. Okei, okay. Aš kažkaip netaip jis yra. Tu netaip, nes jis ne visą laik bus formų, ne visą laik gaus kamolių, ne visą laik bus sveikas. Ta prasme, mes įsivaizduojam, kad jeigu tai jis visą laik formų, visą laik padeda, visą laik išsimegojas, visą laik pavalgęs, visą laik aktyvus, visą laik gauna kamolius. Nu, ne. Jo, bet taip nebūna. Taip gyvenimas. Neužteks vieną. Jo, tik ačiū tau, Vairūnai, kad atvarėjai. Ačiū tikrai, kad paskutinis kartas. Yeah. Kad bus progų dar pristaryti kokį projektą, įdomesnių dar kažko tais. Ačiū, kad pakvietėt, kaip sakiau, nelabai tikėjau, kaip gavau žinutę. Ne, iš tikrųjų, nes... Džiauri painiai. Nesakau, aš prieš 4 dienas Puklevičių klausau parke bėgdamas. Tai ir po 3 dienų rašo, ateik, nu, kaip sakau, nebairuoju, nes aš gal su tadu sėdi. Gerai, iki. Ačiū labai.